Gerbimi kolegos, išmušė 10 valanda, kviečiu susėsti į savo darbo vietas ir skelbiu, kad pradedame Lietuvos Respublikos Seimo spalio 26 dienos rytinį plenarinį posėdį. Gerbimieji, pradedame Lietuvos nepriklausomybės akto signatarų Bronislovo Lubio 85-ųjų gimimo metinių ir Vytauto Kolesnikovo 75-ųjų gimimo metinių paminėjimą. Kartu su mumis Seimo nariais minėjime dalyvavo aukščiausiosios tarybos pirmininkas, atkurtos nepriklausomos Lietuvos valstybės vadovas Vytautas Landsbergis, nors matyt vėluoja, nepriklausomybės akto signatarai, signataro artimieji, garbingi svečiai. Prašau visų kolegų tylos minutę pagerbti signatarų atminimą. Dėkuoju. Kviečiu nepriklausomybės akto signatarą gerbiamą Gediminą Vagnorių pasidalinti mintimis apie Lietuvos nepriklausomybės akto signatarą Bronislovą Lubį. Prašau, tribūna jūsų. Gerbiamas pirmininkė, gerbiami Seimo nariai, šiandien man tenka ypatinga garbė kartu su jumis paminėti vieno iškiliausių Lietuvos valstybininkų, buvusių ministro pirmininkų, ir ilgamečių šalies pramoninkų vedlio, garsaus mecenato daktaro Bronislovo Lubio 80 metų sukakti ir prisiminti jo išskirtinius nuopelnus Lietuvai. Lygiai prieš 12 metų, taip pat spalio mėnesį, Lietuvos visuomenė išlydėjo garbų į signatarą į amžiną poilsį. Prieš keletą dienų pagerdami už didžius nuopelnus valstybei, Plungės kultūriniam atgimimui, kraštiečiai Oginskio dvaro parkelyje atidengė jam gražų paminklą. Tikrovėje atgimimų paminklai reikalingi ne tiek daktarui Lubiui ar kitiems amžinybėms pasitraukusiems iškiliom asmenybėms, bet mums, likusiems žemė, kad šiais laikais rastus daugiau tikėjimo, jog jie nuopelnai tėvynei nebus pamiršti. Likimas mane praturtino, leisdamas iš arčiau pažinti daktarą Lubį. Nepriklausomybės atkūrimo laikotarpio teko su juo keistis vietomis premjero ir opozicijos pareigose. Tačiau signataras Bronislovas Lubis visada išliko patriotiškas ir ištikimas Lietuvos demokratijai, šalies ekonomikos liberalizavimo. Niekada nesiekė pigaus populizmo. Vienodai principingas tiek būnant opozicijoje, tiek valdžioje, kur dar gaju socialinio populizmo spaudimo patiria net tvirčiausi liberalai. Jeigu anais permainingais 93 metais daktaras Lubis būtų sutikęs likti ministro pirmininkų poste, tvirtai tikiu, jog anuomet būtino šalies ekonominis reformus būtų ir greitesnis, ir lengvesnis. Leiskite su jumis pasidalinti mažai kam žinomą istoriją, kaip 98 metais aplenkiant laikę dešimtmečius, Lietuvoje atsirado pažangus nulinio pelno mokesčio režimas investicijoms, kuris sužavėjo Europos investuotojus, praturtino šalies iždą. Taip pat vakarų valstybių pavyzdžių įvestos lubos sodros mokesčiui. Anuomet tokias ekonomikos auginimo idėjas pramoninkų konfederacijos vardu pasiūlė ekspremjeras Bronislovas Lubis, kurios buvo sėkmingai įgyvendintos sunkmečių Rusijos finansų krizės metu. Ir priešingai nebuvo gazdinama visuomenė. Ši mažesnių mokesčių reformų atnešė didžiulę naudą šalies iždui. Pamenu, kaip dėl leidimo neapmokestinti Lietuvoje investuojamą pelną sunku buvo derėti su Europos komisija, kuri priekaištavo mums, jog taip perviliosim kapitalą iš vakarų Europos šalių. Deja, po poros metų per politinius skersvėjus šis labai naudingas šalies ekonomikai investicijų neapmokestinimas buvo atšauktas. Po 10 metų
šį nulinį režimą įsivedė Estija, o Lietuva dėja pasuko kitų kelių, sudvigubino pelno mokestį, išstumdami iš šalies didesnius mokesčių mokėtojus į Estiją, Airiją, Olandiją ar Luksemburgą. Daktaras Lubys išsiskyrė savo strateginiu mąstymu ir pilietinė drąsa. Privačiuose pokalbiuose jis nekartą minėjo, kaip Rusijos dujų monopolistas jis spaudė perleisti Achemos gamyklą. Kaip dėl to sunku buvo apsirūpinti dujų žaliava. O Lietuvoje, kai kas nepelnyta, jį kaltino tariamo palankumo tuometiniam Europos visagaliui Gazpromui. Tačiau jis neverkšleno, o drąsiai siekė atverti Lietuvai alternatyvaus tiekimo kelią. Rizikuodamas dujų tiekimo Achemai blokada, Bronislaus Lubys dar iki dabartinio Klaipėdos suskystintų dujų terminalo atsiradimo drąsiai inicijavo pirmojo terminalo įrengimo projektą, kurioje savo Achemoje paliko tik simbolinę dalį bendrame su valstybės kapitale. Deja, šis strateginis projektas anuomet buvo triukšmingai sustabdytas. Vėliau mažai kas išgirdo, jog šalies teismai pripažino projekto teisėtumą ir jo naudą Lietuvai. Paminėjau tik keletą ryškesnių veiklos epizodų, liūdijančių apie garsaus signatarų veiklos mastelį. Nebejoju, kad dar daugiau įvykių galėtų papasakoti šeimos nariai ar artimieji bendražygiai. Anuomet daktaro Lubio vadovaujama pramoninkų konfederacija ryštingai skatino ekonomikos plėtrą pagal įprastų Vakarų Europoje verslo asociacijos modelį. Ji buvo svarbus besikeičiančių vyriausybių partneris, formuojant šalyje palankesnį investicinę, mokestinį ir reguliavimo aplinką, taip kuriant ekonominį pamatą socialiniai geroviai. Tai buvo. Bronislovo Lubio trūksta ne tik verslo, bet ir politinė visuomenė. Taip pat pasigendam jo ir kaip mecenato, atgaivinusi ne vien istorijos ir kultūros puslapį. Tai, kad jo mums trūksta ir praėjus 12 metų, yra didžiausias išskirtinės istorinės asmenybės pripažinimas. Džiugu, kad Bronislovo Lubio sukurtos vienos didžiausių šalies verslo grupių ir jos išskirtinai sudėtingos Achemos bendrovės strateginį valdymą sėkmingai perėmė žmona Lyda. Ši bendrovė išlieka viena daugiausiai sumokančių mokesčių iždų ir dabar. Į be valstybės pagalbos išgyvena iš šio išskirtinių trašų gamintojams sunkmetį, kai patiria ne tik milžinišką energetinį spaudimą, bet ir iš šitų ateinančius rinkos iškraipimus. Leiskite baigti šį paminėjimą signataro Bronislovo Lubio mėgtais pozityviais žodžiais. Sėkmės visiems. Dėkoju signatarui Gediminui Vagnoriui. Ir dabar kviečiu į tribūną kitą nepriklausomės akto signatarą, gerimą mūsų kolegą Seimo narį Eugenijų Gentvilą. Prašau. Mėly kolegos, pabandysiu priminti trumpai Bronislovo Lubio klaipėdietiškąjį periodą. Daktarą Bronislovo Lubį visi prisimename kaip signatarą, premjerą, Jonavos Azoto, vėliau Achemos vadovą bei savininką, Lietuvos pramoninkų konfederacijos ilgametį prezidentą. Šie titulai geografiškai siejami su Jonava bei Vilniumi. Tačiau guvus ir kūrybiškas Bronislovo protas kreipė jį ir jo veiklą į naujas erdves. 1999 metų pradžioje jis žengė pirmą didžiulį žingsnį į Klaipėdą. Privatizavo didžiausią uosto krovos kompaniją Klasko arba Klaipėdos Stevedoring Company, buvusi Klaipėdos prekybos uostą. Taip prasidėjo Bronislovo Lubio tuzinas metų praleistų Klaipėdoje. Laipsniškai Bronislovas Lubys ir Achema tapo 5 stambių uosto kompanijų savininku. Be Klasko, dar krovinių terminalas, kuris specializavosi naftos produktų krova, centrinis Klaipėdos terminalas, kuris šiandien žinomas kaip keleivių ir krovinių terminalas, daug kas plaukia per Baltijos jūrą, Bega, sausųjų krovinių terminalas bei Klaipėdos laivų remontas.
šiose įmonėse dalinai arba visiškai buvo nuosavybė Bronislovo Lubio arba Achemos grupės. Nuo pirmųjų metų Klaipėdoje Bronislovas tapo ryškia figūra uostamiesčio gyvenime. Ir tai buvo ne tik dėl ekonominės jo valdomų įmonių galios. Daug lėmė įgimtas komunikabilumas, lyderio savybės, o kartu įsitikinimas, kad verslas ir jo savininkai turi būti integrali bendruomenės dalis. Ne kažkur atskirai ar greta, bet kartu paremiant vieniems kitus. Bronislovui Lubiui pradėjus aktyvę veiklą Klaipėdoje buvau miesto meras. Kaip signatarai sutarėme, kad turime ką nors reikšmingo kartu nuveikti vieninteliam Lietuvos uostamiesčiui. Greitai sutarėme ir gimė gatvių tinklo plėtros sutartis, kuria miestas Klasko reikmėms perdavė dalį istorinio Vitės kvartalo teritorijos, mainais gaudamas lėšas gretimų miesto gatvių rekonstrukcijai bei plėtrai. Daugelyje savivaldybių matydavau situaciją, kai vietinė valdžia konkuruoja su vietiniu stipriu verslu. Bronislovas Lubys buvo tas, kuris siekė kooperavimosi ir vaisingo bendradarbiavimo. Bronislovo valdomos įmonės tapo didžiausiais kultūros, meno, sporto kolektyvų bei renginių rėmėjais Klaipėdoje. Bronislovas tapo ryškia ir neatskiriama Klaipėdos gyvenimo dalimi. Man buvo net sunku įsivaizduoti, kaip intensyvi veikla daugiakampyje Jonava, Vilnius, Plungė, Palanga, Klaipėda leido taip įsigilinti ir įsijausti į naujos jam vietos uostamiesčio specifiką ir bendruomenės gyvenimą. O kur dar jo veikla užsienyje verslo bei Lietuvos pramoninkų konfederacijos reikalais? Pavydėtina energija. Laipsniškai Bronislovas Lubys ėmėsi energetikos temos. Didžiulis dujų poreikis Achemai vertė jį analizuoti dujų bei kitas energetikos rinkas. Kartais juokdavomės, kad jo valdomas dienraštis Lietuvos žinios tapo energetikų laikraščiu. Jeigu norėjai perprasti Lietuvos energetikos rinkų subtilybės, tai Lietuvos žinios buvo pirmasis patarėjas. Kai Gazprom Lietuvai ėmėsi taikyti aukščiausia pasaulyje dujų tiekimo kaina, tapo aišku, kad ne tik Achema, bet ir visa valstybė turi imtis energetinės nepriklausomybės žingsnių. Kilusi idėja statyti suskystintų gamtinių dujų terminalą ir Bronislovo Lubio buvo prisiimta kaip jo misija valstybei, kartu galvojant ir apie Achemos išlikimą. Andriaus Kubiliaus vyriausybei, pradėjus realizuoti suskystintų gamtinių dujų terminalo statybos Klaipėdoje projektą, Bronislovas taip pat ėmė rengti savąjį projektą. Iki šiol dar turiu jo užsakymų parengtus prieš projektinius siūlymus bei brėžinius SGD terminalo statybai Kuršių Mariose. Bronislovas, turėdamas valstybinio darbo patirtį ir veikdamas kaip privataus verslo atstovas, jis puikiai jautė ir galimybes, ir skirtumus tarp privačios ir valstybinės iniciatyvos. Ta prasme, jis tikrai buvo liberalas, jis buvo įsitikinęs, kad privatus gali padaryti greičiau, sparčiau, efektyviau, galbūt ir pigiau. Tačiau vis tik tai laimėjo valstybės valdomo terminalo modelis ir turiu šiandien pripažinti, daug su Bronislovu apie tai kalbėdavome, bet jis nesijautė pralaimėjęs. Svarbiausia, juk buvo Lietuvos energetinė nepriklausomybė, nepaisant to, kad ne jis ėmėsi tą realizuoti, bet valstybės valdomos įmonės SGD terminalo modelis buvo pripažintas ir realizuotas. Tačiau vis tik ne kartą Bronislovas skundėsi ir guodėsi dėl jo adresų kažkada pasakytų žodžių. Už kiekvieno Lietuvos verslininko vis tiek stovi Rusas. Aš pats girdėjau tuos žodžius 2011 metų Liepą, mat tuomet buvau uosto direkcijos vadovas. Kartu buvome su Lubiu ir šių žodžių autoriumi. Ir supratau Bronislovo jautrumą užgautą stygą. Jis turėjo daug ryšių Rusijoje. Tai buvo žmogus jau seniai įpratęs dirbti toje rinkoje, tačiau labai greitai persiorientavęs ir jau turėjo įvairius verslo ryšius Šveicarijoje, Belgijoje, Olandijoje, man su juo teko keliauti po tų šalių
uostus, kalbėti apie suskystintų gamtinių dujų perspektyvas mūsų rinkai. Bronislovas dirbo savo, dirbdamas su Rusija, bet dirbo ir Lietuvai. Dirbo su rusais, bet ne Rusijoje ir ne rusams. Pabaigai. Klaipėdoje gyveno ar dirbo 11 kovo 11-osios akto signatarų. Oficialusis signatarų klubas Vilniuje dažnai paskendęs savo reikaluose. Bronislovas atvykęs į Klaipėdą pasiūlė kurti savąjį regioninį Klaipėdos kovo 11-osios akto signatarų klubą. Nebuvo jokio tikslo konkuruoti ar tapti alternatyva visų pripažintam oficialiajam signatarų klubui. Tiesiog pats Bronislovas norėjo padėti uostamiestyje gyvenusiems dažnu atveju už jį vyresniems bendražydėms ir bendraminčiams. Klasko tapo oficialiu šito Klaipėdos kovo 11-osios signatarų klubo rėmėjų. Deja, laikas padarė savo. Amžinon atmintin nukeliavo šito klubo signatarai – Alfonsas Žalys, Algimantas Ulba, Romualda Hofertinė, Juozas Karvelis, šiemet Narcizas Rasimavičius. Ir taip pat prieš tuziną metų Bronislovas Lubys. Po tuzino metų prasmingai atiduotų Klaipėdai. Garbė ir šviesus atminimas Bronislovui Lubiui, žemaičiui, tapusiam visos Lietuvos ąžuolu. Dėkuoju Seimo nariui Eugenijui Gentvilui ir į tribūną kviečiu Lietuvos nepriklausomybės akto signatarą Algimantą Norvilą prisiminti Lietuvos nepriklausomybės akto signatarą Vytautą Kolesnikovą. Prašau. Gerbiamas pirmininkė. Gerbiami Seimo nariai, minime 75-metį labai šviesaus žmogaus, taip neseniai išėjusio. Vytautas Kolesnikovas asmenybė, kurios mastą, dydį ir reikšmę supranta nedaugelis. Nors jo atliktų darbų skrynę, kupina meilės, šviesos ir gilios prasmės. Dzūkija Vyto išvaikščiota, jo kojų pripėduota, jo darbais papuošta, jo meilė išaukštinta. Tylus, ramus, nešęs laisvę, nešęs grožį, tvarkės, prižiūrėjęs. Vytautas turėjo Dievo dovaną burti žmonės per tylę, ramę charizmą. Ir kieta bet kurį žemaitį papuošiantį charakterį. Man pasisekė turėti tokį draugą. Dzūkijoje nerasite šviesolio, kuris nežinotų Vyto. Štai toks kultūros vertybių apsaugos vadovas, kuris visiems vienodai teisingas, kuri myli ir gerbė net tada, kai jis draudžia, priboja, vykdydamas paveldosaugos reikalavimus. Įstatymą Vytas vykdė kietai, bet ne fanatiškai. Apgalvotai, protingai stengdamasis padėti, patardamas, kaip ištaisyti klaidas, siūlydamas sprendinius ir kategoriškai statydamas į vietą atlygio siūlytojus. Ne kartą ir ne du teko lankytis pas Vytą darbe. Mačiau, kaip jį myli kolektyvas. To nesuvaidinsi ir to reikia nusipelnyti. Turėjo puikų humoro jausmą, o jo autoironija tiesiog guldė. Su ištikama bendražygė žmona Nijolė kelis dešimtmečius kasmet organizuodavo draugų susibūrimus, vadinamus alyvų žydėjimu. Vytas paruošdavo maršrutą po žymės Dzūkijos vietas, piliakalnius, dvarus, bažnyčias, o vakare grįžus Kolesnikovų kieme po alyvomis piknikas. Suvažiuodavo iš visų Lietuvos pakampių draugai, signatarai, politikai, žmonių pilnas kiemas.
Vito ir Nijolės sudaryti maršrutai unikalūs. Daugeliui, man taip pat, Dzūkija atsiveria naujomis spalvomis. Vitas labai gilus, labai paprastas žmogus, be lašelio puikybės. Labai teisingas ir labai atsakomingas. Puikiai suprato ateimo į šį pasaulį prasme ir uždavinį. Abu sutikome, kad blogis, net mintis, sugrįžta autoriui. O meilė yra ta jėga, ta pirma pradė lastelė, sukūrusi pasaulį. Tai atsispindi jo paveiksluose. Dievas tai absoliuti besąlygiška meilė. Taip Vytautas Kolesnikovas matė savo tapybos prasme. Nevardinsiu Vyto premijų, postų, regalijų, o jų būta tikrai nemažai. Tik pabaigai pasakysiu, Anapilio dvasinėje hierarchijoje jo vieta labai aukštai. Visus uždavinius šiame gyvenime jis labai garbingai įvykdė. Garbė tau, Vytautai Kolesnikovai. Ir dar. Labai neseniai vienas geriausių dabarties smuikininkų, Joshua Bell, socialinio eksperimento rėmose grojo Vašingtono metro. Grojo Stradivarijaus smuiku, grojo sudėtingiausius kūrinius smuikui, grojo ilgai 45 minutes. Pro muzikantą praėjo tūkstančiai žmonių ir tik 6 sustojo ir klausėsi. Išvakarėse Joshua Bell grojo didžiausio anšlago sąlygomis prestižinėje salėje šalia šios metro stoties. Gal ir mes, vedami mūsų buities problemų, negirdime aukštųjų kasdienybės sąskambių. Būties prasmė ir tikslas nuolatos transliuoja šviesą, sąžinę, atjautą ir dar daugybę nuostabiausių sąskambių. Kaip gaila, kad daugelis išgirsta tos dangiškus garsus ant amžinybės lenkščių. Ir tik tada ateina supratimas, kaip tai materialu ir prasminga. Garbė tau, Vytautai. Ačiū. Dėkuoju signatarui Algimantui Norvilui ir kviečiu į tribūną kolegą Seimo narį Julių Sabatauską. Prašau, gerbiamas kolega. Tribūna jūsų. Mėly Vytauto artimieji, žmona Nijolė, sūnau Algirdai, gerbiami signatarai, gerbiami kolegos, mėly Lietuvos žmonės. Prieš 2 metus atsisveikiname su Vytautu Kolesniku, Lietuvos nepriklausomybės akto signataru, Lietuvos aukščiausios tarybos atkūrimo Seimo nariu. Signataro kalnelis priglobė dar vieną tikrą sąjūdėtį iš didžiosios raidės. Iškilų, tiesų, bet santūrų žmogų. Šeimai leidus panaudosiu porą citatų Vytauto. Pirmoji. Istorija rašo žmonės. Išeinantis amžinybėn, išsineša savojo laikmečio istorijos atkarpą. Laiko įvykiai perdodami iš lūpų į lūpas, jau sekančiai kartoj pakinta, atitrunka nuo tikrovės ir kuo toliau, tuo labiau tolsta, kol galutinai tampa legendomis, padavimais, ar visai užmirštami. Tačiau gyvųjų liudininkų vienaip ar kitaip užrašyti, jie išlieka tikri, neiškraipyti. Jis tarsi iš anksto pramatė, kad tokie dalykai
Tai tiesiog aksioma, kurie vyksta visą laiką. Bet mūsų visuomenėje dar dėl to keičiami ir įstatymai. Jis buvo drąsus, tvirto charakterio. Kaip sakoma, tvirto stuburo. Jis niekam nepataikavo, nebijojo pasakyti savo nuomonę, be reikalo nekalbėjo. Kitaip sakant, nebuvo populistas. Ir buvo atviras ir nieko neslėpė. Kita jo citata. Buvau spaliukas, buvau pionierius, buvau komjaunuolis, buvau komunistas, buvau partinis sekretorius. Bendrauju su Vytautu Petkevičiumi, skaitau Juozą Baltušį, skaitau Salomėjos Nėries eilės. Turiu žmoną, du vaikus, šunį. Esu alytiškis. Tarsi iš praeities, ne taip jau tolimos praeities, jis atsiliepia į tą diskusiją, kur marazmatiškai diskutuojama, ar galėjo būti tokie žmonės Lietuvos patriotai. Vytautas Kolesnikovas buvo žinomas Alytaus tapytojas. Kiekvienas apsilankęs jo namuose negalėjo nematyti to puikaus sodelio ir jo karalystės, to namelio, kuris pilnas paveikslų, kurioje jis, tai jo studija, kurioje jis kurdavo, kurioje jis tapydavo ir mąstydavo. Paskutinė jo darbų paroda buvo eksponuojama Alytaus kraštotyros muziejuje. Deja, parodos atidarymas neįvyko. Vyriausybė paskelbė karantiną ir visi vieši renginiai buvo uždrausti. Tai muziejininkė Gintarė Markevičienė rado būdą, kaip jo paveikslai gali pasiekti žmonės. Po vieną paveikslai iškeliavo į atskiras įstaigas, įmonės, į privačius žmonių būstus. Ir ten galėjo jais grožėtis žmonės. Dalį tos parodos darbų matė ir tie žmonės, kurie palydėjo Vytautą į paskutinę kelionę. Nes jie buvo eksponuojami, dalis tos parodos buvo eksponuojama Alytaus miesto teatro foje. Dar iki sąjūdžio įsteigimo Vytautas įkūrė kartu su kitu dailininku, Arvidu Švirmicku, menininkų bendrovę Harmonija. Šios bendrovės dėka buvo išpuoštos kai kurios mokyklos, atsirado freskos viešoje vietoje, prisidėjo prie karininko Antano Juozapavičiaus atminimo lentų, atkūrimo prie dabar to paties pavadinimo tilto per Nemuną. Ši bendrovė vėliau suvaidino reikšmingą vaidmenį, kuriant memorialus ir atminimo, įamžinant partizano atminimą Kalniškėse, Klepočiuose ir atstatant nepriklausomybės kovų dalyviams skirtą paminklą, alytiškių vadinamą Laisvės angelu. Tarp kitko, tai buvo ir Alytaus sąjūdžio, kurio pirmininku jis buvo iniciatyvos. Gerai žinau, koks svarbus reikšmingas buvo jo vaidmuo, būriant sąjūdžio žmonės ir siekiant atkurti Lietuvos nepriklausomybę. Meno ir kultūros žmonės buvo pirmieji ir patys drąsiausi, ėmėsi įvairiausiose Lietuvos kraštuose aktyviai kurti sąjūdžio grupės. Alytoj taip pat buvo įkurta gana anksti, jau Liepos pradžioje. Gal vis dėl to, kad laisvės poreikis ir jausmas jiems buvo natūralus. Ir sovietmečių. Sovietmetis tam nedarė jokios įtakos. Vytautas Kolesnikovas buvo Alytaus sąjūdžio kūrėjų branduoliai. Kaip
vakar Alytaus muziejuje per konferenciją muziejininkas Vilmantas Dundaris sakė, kad jis buvo Alytaus sąjūdžio varomoji jėga. Sakė, buvo du Vytautai. Vytautas Ledas, kuris iškeliavo Anapilin dar anksčiau, ir Vytautas Kolesnikovas. Tik vienas buvo energingas, per kraštus emocijas, o Vytautas buvo santūrus. Tačiau tai nereiškia, kad jis neužkurdavo kitų, neužvesdavo. Vytautas, kaip minėjau, buvo drąsus, nes iš tikrųjų reikėjo drąsos išeiti prieš žmonės ir pačiam pirmam steigiamajam iniciatyvinės grupės pasirodyme kalbėti viešai, bet jis ėmėsi lyderystės. Kartu su kolegomis organizuodavo įvairius renginius, mitingus, susitikimus. Buvo labai prasmingos diskusijos kiekvieną savaitę dailės mokykloje. Leido Alytaus sąjūdžio laikraštį, kuris buvo vienintelis būdas informuoti žmonės ir kad ta objektyvi tiesa pasiektų juos kelyje į Lietuvos laisvę. Ir jis visuomet atkakliai kryptingai ėjo nepriklausomybės tikslo link. Buvo Alytaus sąjūdžio tarybos pirmininkas, steigimo suvažiavimo delegatas, sąjūdžio Seimo narys. Natūralu, kad jis kandidatavo į aukščiausią tarybą. Ir kai jo paklausė, ką jis ten veiksios, jis atsakė, aš manau, kad naujai išrinktas parlamentas pirmiausia turi paskelbti nepriklausomybės deklaraciją. Ir būtent to įvykio, to ne tik liudytojų, bet ir dalyvių, aktyvių dalyvių jis buvo. Nes jis laimėjo rinkimuose prieš partijos pirmąjį sekretorių, prieš savo buvusį įmonės vadovą, kurioje jis dirbo. Ir tas momentas, kai kovo 11-ąją 124 signatarai, mes juos vadinam signatarais, nes jie vėliau pasirašė tą nepriklausomybės aktą. Turim čia dar vieną veikiantį signatarą, kuris ką tik kalbėjo prieš mane. Tai puikiai prisimena tą dieną ir kaip visa Lietuva. Vytautas pasiekė savo aukštų tikslų ir įvykdęs misiją atkuriamam Seime. Vėliau tęsė aktyvų gyvenimą Lietuvoje, Alytaus apskrity, dirbo aplinkos vertybių saugos inspekcijoje, po to departamente. Galima sakyti, kad ir Liškiavos ansamblis yra irgi Vytauto prisidėjimas ir nuopelnas ir kiti objektai. Tarp kitko yra vienas toks momentas dėl Grūto parko. Jis buvo tos komisijos sudarytos, kurį turėjo vertinti. Ar galima leisti Grūto parke eksponuoti sovietinius nuimtus paminklus. Kaip žinote, jie dabar ten stovi. Ir Vytauto sprendimas buvo teigiamas. Būdamas santūrus, inteligentiškas buvo mėgiamas Alytaus gyventojų. Ir baigęs aktyvų darbą valstybei, atsidavė vėl kūrybai, tapybai. Tokį mes menam jį kaip sąjūdžio aktyvistą, kaip nepriklausomybės akto signatarą, mūsų visų atgautos laisvės kūrėją. Ačiū. Dėkuoju gerbiamam kolegai Juliui Sabatauskui. Dabar minėjimo pabaigai kviečiu signatarų klubo prezidentę Birutę Valionytę ir signatarų klubo kanclerę Irmą Ireną Andrukaitinę. Prašom. Labą dieną, gerbiamas posėdžio pirmininkė, Seimo nariai, Lietuvos nepriklausomybės akto signatarai ir signatarų artimieji.
Šiandien mes minime Lietuvos nepriklausomybės akto signataro Bronislovo Lubio 85-asias gimimo metinės. Apie jį čia tikrai buvo, sakyčiau, pranešėjams noriu padėkoti labai gražiai ir objektyviai pasakyta. Bet aš norėčiau trumpai priminti paprastą tiesą. Įsivaizduokime, jei nebūtų Bronislovo Lubio. Praktiškai jis sukūrė mūsų nepriklausomos Lietuvos ūkio didžiąją dramblio dalį. Savo protų, sugebėjimais ir ėmėsi įgyvendinti. Turėdamas interesą ne tik asmeninį, bet ir visos Lietuvos pirmam plane. Aš prisimenu, kada mes signatarų klubas jau nuėjom sveikinti su jubiliejum. Jisai man sako, nekalbam čia apie tai, čia yra mano darbas, nes kaip tu žinai savo ir išmanai darbą, taip aš savo, jį man sekasi ir aš jį moku daryti. Bet aš labiausiai vertinu štai ką. Ir jis traukė iš knygų spintos jo mecenuotus leidinius. Vasario 16-osios akto signatarai. Kiti iškilus asmenybės, jo nuveikti, pastatyti, įamžinti paminklai ir visa kita. Sako, va, aš didžiuojusi šituo. Mano darbas tai buvo mano kasdienybė, nes man tai sekasi ir aš moku dirbti. Toks buvo Bronislovas Lubys. Šiandieną su mumis yra Bronislovo Lubio Jūratės dukros šeimos atstovai. Šeima Lubys užaugino dukrą Jūratę ir iškeliaudamas anapilint paliko paauglę Viktoriją. Signatarų klubas dėkoja Jūratės šeimai. Jūratė visiškai nesenai praeitą savaitę iškeliavo anapilin. Jūratės šeima praktiškai finansavo Bronislovo Lubio Lietuvos nepriklausomybės akto signataro į amžiną paminklo pastatymo Plungėje. Savivaldybė prisidėjo, sutvarkydama aplinką. Ačiū Jums už tai. O aš užduodu klausimą, o kaip signataro vardą į amžino Lietuvos valstybė? Tegu palieka klausimas Jums. Taigi, Lietuvos nepriklausomybės akto signataras Jūratės šeimai dovanoja nedaug, tik laisvės vėją. Šiandien mes minime 75 metus Lietuvos nepriklausomybės akto signataro ir Vytauto Kolesnikovo, tikro dzūko, dailininko profesionalaus, cirko artisto, su tvirtu stuburu, tikro lietuvio, kuris nebijojo pradėti kurti sąjūdį Lietuvai, jį vesti į priekį ir labai tvirtai žengti pirmuosius žingsnius, nes reikia būti žmogui tvirtam, kad už jo eitų kiti žmonės. Vytautas buvo toks, be galo tvirtas ir stiprus. Šiandien su mumis yra Nijolė bendražygė. Alytaus sąjūdis be Vytauto ir be Nijolė sekretorė sąjūdžio. Apskritai neįsivaizduojamas. Tai buvo šeima pakėlusi ir vedanti į priekį. Ačiū Nijolė, ačiū Algirdai sūnau. Ir dar Skaistė dukra yra. Bet ne čia, ne šitoj salėj. Signatarų klubas jums taip padovanoja tik laisvės vėją, kurio Vytautas taip troško ir jį taip mylėjo.
Dėkuoju gerbiamai Birutei Valionytei ir Mairenai Andrukaitiniai, visiems kalbėjusiems, signatarų Bronislovo Lubio ir Vytauto Kolesnikovo artimiesiems, Lietuvos nepriklausomės akto signatarams, visiems dalyvavusiems šiame minėjime ir skelbiu minėjimą baigtą. Pereikime, gerbiami kolegos, prie mūsų darbinės posėdžio dalies ir pradėkime ją tikriausiai registraciją. Registruojamės. Užsiregistravo 107 Seimo nariai, taigi jeigu ką, turime kvorumą priimti statymus ir galime dirbti. Tai pradėkime nuo darbotvarkės. Ar tinka kolegoms taip, kaip pasiūlyta, ar turėsite kokių tai pasiūlymų naujų, tai gerimas Linas Jonauskas, nuo šonio mikrofono prašau. Ačiū. Frakcijos vardu prašau iš darbotvarkės išimti geriamo vandens tiekimo ir nuotekų tvarkymo įstatymą 14P3165. Ačiū. Taip, darbotvarkė 223, 223, 14P3165. Siūlymas yra frakcijos vardu išbraukti. Ar būtų dar kokiu nors siūlymu dėl darbotvarkės papildyti, išbraukti? Nematau. Gerai, jeigu nėra siūlymų jokių, tai tada balsuosime dėl šio nuskambėjusio. Dar yra? Tai gerai, prašau, gerbiamas Julius Sabatauskas. Gerbiamas kolega, seniūnų sueigoje nepavyko apsispręsti dėl vieno mūsų siūlymo, 224 darbotvarkės klausimas. Dėl vandens. Tai gerimas Juliu, dėl geriamojo vandens tik pasiūlė. Tai jau gerai dabar, ar ne? Yra pasiūlymas išbraukti, taip jūs tą patį norėjot. Taip, gerima Ligita Girskienė nuo šonio mikrofono. Prašau išbraukti 222.1 statybos įstatymo ir lydinčiuosius. Ar frakcijos vardu? Tai jūs turite omeny šitą milžinišką įstatymų bloką, kur yra labai daug antro, 22, 1, 2, 3 ir taip iki 13. Tai statybos įstatymo ir visus lydinčiuosius šitą turite omeny. Tai darbotvarkė šis stipriai sutrumpėtų. Taigi turime netgi 13 vienu ypu projektų siūlymų. Gerai, balsuosime, dėl visko apsispręsime. Ar turime dar pasiūlymų? Nematau. Gerai, tai tada eilės tvarka apsispręsime, kai buvo pasiūlyta. Gerimas Linas Janauskas siūlė, atkreipiu dėmesį kolegos, dabar balsuosime dėl darbotvarkės pasiūlymų išbraukti. Tai 223, 14P3165 geriamojo vandens tiekimo ir nuotekų tvarkymo įstatymo keletą straipsnių pakeitimo projektą siūlė išbraukti iš darbotvarkės frakcijos vardu. Balsuojam dėl to, ar pritarėm išbraukti. Registravo 111, balsavo 111, už tik 16, prieš 57, sulaikė 38, taip kad nėra akivaizdžiai pritarta šiam siūlymui.
Dabar buvo gerimas Ligitas Girskinės nuskambėjęs siūlymas visą antro 22 bloką, tai antro 22 pirmas ir taip iki 13. Čia yra statybos įstatymo, teritorijų planavimo, pajūrio juostos ir visų lydinčiųjų. Tai dabar balsuosime dėl pasiūlymo išbraukti. Balsuojam, kas už tai išbraukti, kas kitaip mano, kad reikia palikti darbo atvarkį, balsuoja kažkaip kitaip. Statybos įstatymas ir visi lydintieji. Taip, užsiregistravo 114, balsavo 114, už 51, prieš 51, tačiau susilaikė 12 ir taip išeina, kad siūlymui nepritarta. Daugiau pasiūlymų dėl darbotvarkės nebuvo. Tai dabar aš norėčiau atkreipti dėmesį ir paprašyti kolegų pritarimo vienam dalykui. Nėra įrašyta į rudens Seimo sesijos darbų programą 14P3165, tada 2467 pensijų kaupimo ir du rezerviniai, taip pat 3105 dėl statuto ir rezervinis trečias, tai 3115 dėl valstybės vėliavos, nėra įrašyti į programą. Ar galim bendrus sutarimus sutart, kad mes įrašom ir galėsim svarstyti tada? Dėkoju. Dėkoju. Pritarta. Tai dabar dėl visos darbotvarkės. Ar galim bendrų sutarimų, ar yra reikalaujančių balsuoti? Girdžiu, kad bendrų. Tai reiškia, darbotvarkė tada patvirtinkim bendrų sutarimų. Dėkoju. Dabar tada dar dėl darbotvarkės vienas jau patvirtinus darbotvarkė aspektas, kadangi po pietų ateina germa generalinė prokurorė dėl Petro Gražulio neliečiamybės statuso. Tai komisija siūloma sudaryti iš 11 narių, tai kviečiu frakcijas deleguoti po savo atstovą į šią komisiją. Ar galim bendrų sutarimų? Čia procedūrinis veiksmas, kurį vis tiek reikės mums atlikti, 11 narių ir frakcijos deleguoja savo tada atstovus, praneša sekretoriatui. Dėkoju, gerbimi kolegos. Tada pereinam nuosekliai prie mūsų darbotvarkės 1.3.1, 14P3181, diplomatinės tarnybos įstatymo, 1012 straipsnio pakeitimo įstatymo projektas, gerbiamas Egidijus Meilūnas, viceministras, mačiau, yra su mumis, tai prašom į tribūną pateikti Seimui šį projektą. Gerbiamas posėdžio pirmininkė, gerbiama premjerė, gerbiami Seimo nariai, Lietuvos Respublikos vyriausybė teikia diplomatinės tarnybos įstatymo pakeitimo įstatymo. Tik aš labai atsiprašau pranešėjo, gerbiami kolegos, gal galėtume šiek tiek labiau rimties salėje. Dabar pristatomas yra projektas, mus stebi mokinukai, taigi rimties ir klausome pristatomo projekto. Prašau. Dėkuoju. Lietuvos Respublikos vyriausybė teikia diplomatinės tarnybos įstatymo pakeitimo įstatymo projektą ir asmenų delegavimo į tarptautinės ir Europos Sąjungos institucijas ar užsienio valstybių institucijas įstatymo pakeitimo įstatymo projektą. Šie du įstatymų projektai yra valstybės tarnybos pertvarkos antrojo etapo dalis. Jie parengti atsižvelgiant į 2024 metų sausio pirmos dienos, nuo sausio pirmos dienos įsigaliosianti Lietuvos Respublikos pareiginės algos bazinio įstatymo nustatymo ir asignavimų darbo užmokesčių perskaičiavimo įstatymo. Dabar norėčiau, gerbiami Seimo nariai, pirmiausia pristatyti diplomatinės tarnybos įstatymo pakeitimo įstatymo projektą. Šiuo pakeitimu siekiama įtvirtinti valstybės tarnybos pertvarkos pirmojo etapo pagrindinius principus, išlaikant diplomatiniai tarnybai kaip statutiniai valstybės tarnybai būdinga specifika, toliau didinti diplomatinės tarnybos veiksmingumą, užtikrinti įstatymo atitikti konstitucinio teismo sprendimams
įstatymo nuostatų nuoseklumą ir suderinamumą su kitais teisės aktais. Asmenų delegavimo įstatymo pakeitimu bus siekiama užtikrinti įstatymo atitikti pareiginės algos bazinio dydžio nustatymo įstatymui, taip pat sudaryti teisinės sąlygas į tarptautinės ir ES ar užsienio valstybių institucijas deleguoti darbuotojus toms viešosioms įstaigoms ir nacionalinės plėtros įstaigoms, kurios administruoja ES tarptautinių organizacijų, užsienio valstybių finansuojamos paramos teikimo ir Lietuvos vystamojo bendradarbiavimo projektus, arba vykdo veiklą, skatinančią inovacijos, verslo plėtrą ir investicijų pritraukimą. Dabar norėčiau pristatyti šias pagrindinės diplomatinės tarnybos įstatymo pakeitimo projekto nuostatas. Pirma grupė nuostatų projektų – sistemiškai peržiūrimas diplomato darbo užmokesčio teisinis reguliavimas. Pirma, įstatyme nustatyti minimalus pareiginių algų koeficientų dydžiai perskaičiuojami, atsižvelgiant į pareiginės algos bazinio dydžio nustatymo įstatymą. Antra, priedas už diplomatinį rangą integruojamas į darbo užmokesčio sistemą, nustatant, kad diplomatinis rangas yra vienas iš kriterijų, į kurį atsižvelgiant bus nustatoma diplomato pareiginė alga. Trečia, nustatoma, kad priedo už tarnybos Lietuvos valstybės stažą suma negali viršyti 20% pareiginės algos. Diplomatams, kurių tarnybos Lietuvos valstybės stažas yra didesnis negu 20 metų, priedo dydis yra fiksuojamas, jis nekinta ir mokamas tol, kol diplomatai eina pareigas diplomatinėje ar valstybės tarnyboje. Ketvirta, nustatomas teisinis pagrindas mokėti diplomatui priemoką už pavadavimą, kai jam raštu pavedama laikinai atlikti ir kito diplomato, valstybės tarnautojo ar darbuotojo pareigybei nustatytas funkcijas. Penkta, diplomatų, taip pat ir valstybės tarnautojų bei darbuotojų dirbančių pagal darbo sutartį, darbo apmokėjimo sistema bus nustatyta kolektyvinėje sutartyje, o jos nesant ją nustatys užsienio reikalų ministras, prieš tai įvykdžius informavimo ir konsultavimosi su darbuotojų atstovais procedūras. Ir šešta, siekiant apsaugoti asmenų teisės ir nepažeisti jų teisėtų lūkesčių, nustatoma, kad diplomatams iki įstatymo įsigaliojimo nustatyta pareiginė alga kartu su priedu už diplomatinį rangą negali būti sumažinta tol, kol jis eina tas pačias pareigas, išskyrus įstatymą nustatytus atvejus, kai diplomato tarnybinė veikla įvertinama kaip netitinkanti lūkesčių. Antroji nuostatų grupė būtų kalba apie pertvarkomą Lietuvos Respublikos diplomatinio atstovybių darbuotojų dirbančių pagal darbo sutartis pareiginimės algos nustatymo sistema. Numatoma, kad darbuotojų minimalios pareiginės algos dydis yra lygus vyriausybės patvirtintai minimaliai mėnesiniai algai, o konkretus pareiginės algos dydis bus nustatomas pagal darbo apmokėjimo sistemą. Kartu įtvirtinama garantija, kad pareiginė alga negali būti sumažinta iki darbo sutarčių galiojimo pabaigos. Taip pat siūloma nauja diplomatų tarnybinės veiklos vertinimo sistema, nustatoma, kad vertinama diplomato kompetencija ir pasiekti veiklos rezultatai vykdant jam suformuluotas užduotis, o sistema būtų grindžiama keturiais galimais vertinimo rezultatais. Diplomato tarnybinė veikla vertinama kaip viršijanti lūkesčius, atitinkanti lūkesčius, iš dalies atitinkanti lūkesčius arba neatitinkanti lūkesčių. Taip pat įgyvendinant 2021 m. gruodžio 22 dienos ir 2022 m. spalio 20 dienos Konstitucinio teismo nutarimus, įstatymo projektu tikslinamos nuostatos dėl nušalinimo nuo pareigų ir dėl nepriekaištingos reputacijos. Nustatomas teisinis pagrindas laikinai pasitelkti diplomatą padėti kitai valstybės ar savivaldybės institucijai ar įstaigai įgyvendinti funkcijas. Diplomatai dėl savo veiklos specifikos patiria didesnę saugumo ir kitokias rizikas, todėl išlaikoma nuostata, kad diplomatas privalo gauti leidimą dirbti kitą darbą. Kartu siūloma nustatyti, kad leidimas turi būti gautas ir užsiimti kitą veiklą, už kurią gaunamos pajamos. Taip pat atliekami kiti pakeitimai, siekiant suderinti įstatymo nuostatas su kitais įstatymais, taip pat užtikrinti nuostatų nuoseklumą.
Tai tokios gerbiami Seimo nariai būtų diplomatinės tarnybos įstatymo pakeitimo įstatymo pagrindinės nuostatos. Ir gerbiamas pirmininkė, norėjau paklausti, ar dabar galėčiau pristatyti ir delegavimo įstatymo pakeitimo nuostatas, ar čia turėčiau. Tai padaryti? Mes tikėjomės, kad jūs jau kartu viską kaip ir pristatėt, tai gal trumpai tada, nes jūsų, matau, kad nori nemažai Seimo narių paklausti, gal dar išriškės įstatymų bruožai ir atsakant į klausimus, tai jeigu taip lakoniškai trumpai, prašom. Gerai, tai labai trumpai tada leiskite paminėti kelias svarbiausias asmenų delegavimo įstatymo pakeitimo projekto nuostatas. Pirma, projektu tikslinamos įstatymo nuostatos dėl deleguojimo asmenų pareiginės algos, perskaičiuojant koeficientų dydžius. Dydžius nuo pagal 2021 m. sausio 1 dieną įsigaliosianti pareiginės algos bazinio dydžio nustatymo įstatymą. Antras, sudaromos teisinės sąlygos į tarptautinės ir Europos Sąjungos institucijas ar užsienio valstybių institucijas deleguoti ir viešųjų įstaigų ir nacionalinės plėtros įstaigų, kurios administruoja Europos Sąjungos tarptautinio organizacijų užsienio valstybių finansuojamos paramos teikimo arba Lietuvos vystomojo bendrabėjimo projektus arba vykdo veiklas skatinančią inovacijas, verslo plėtrą ir investicijų pritraukimo darbuotojus. Taip pat tikslinamos kitos įstatymo nuostatos dėl delegavimo rezervo, dėl deleguoto asmenų perkelimo į kitas pareigas, delegavimo pratesimo, ataskaitų teikimo ir kitos, siekiant spręsti įstatymo taikymo praktinės problemas. Gerbiami Seimo nariai, prašome jūsų pritarti šių įstatymų projektų pateikimui. Dėkuoju, tačiau pirmiausia, prašysim jūs atsakyti į klausimų, nemažai kolegos užsirašė užduoti. Gerbiamas Žygimantas Pavilionis, pirmasis, prašau. Ačiū labai. Gerbiamas viceministre, aš norėjau paklausti, kiek suprantu, vienas iš esminių šio įstatymo siūlymų yra priedą už diplomatinį rangą inkorporuoti užmokesčio sistemą. Jeigu aš gerai suprantu, kurį laiką ministerija net nesugebėdavo apmokėti už tos rangus, rangai buvo tiesiog nesuteikiami, nes biudžetas buvo mažas. Ačiū Dievui, jau kokius 4 metus, ar 3 bent jau iš eilės, tas biudžetas didėja. Tai ar galima pasakyti, kad su šituo pakeitimu galų galę diplomatam bus atsilyginama už darbą ir ta tarnyba galų galę iš tikrųjų taps patrauklesnė to, ko ministras siekė nuo pat pradžių? Dėkuoju gerbiamas Seimo nary už klausimą. Taip, iš tikrųjų norėčiau jums pritarti, kad šis įstatymas prisidės prie vyriausybės programoje numatyto projekto sugražinti pagarbą ir prestižą diplomatiniai tarnybai įgyvendinimo ir ypač dėl nuostatos sukuriant motivuojančią ir konkurencingą darbo užmokesčio tvarką. Ir jūsų paminėtas vienas iš instrumentų, pavadinkim taip, diplomatinio rango, priedo už diplomatinio rangą inkorporavimas į pareiginę algą, tai būtent prisidės prie šių nuostatų įgyvendimo, nes jūs esate iš tikrųjų teisus. Buvo laikotarpių, kai buvo tiesiog diplomatiniai rangai dėl lėšų trūkumo nesuteikiami, o atlikus diplomatinės tarnybos įstatymo ir ankstesnius pakeitimus, dabar yra labai aiški diplomatinių rangų suteikimo tvarka, per kokį laikotarpį ir kokiom sąlygom tie diplomatiniai rangai yra suteikiami. Dėkuoju, jūs nori paklausti gerbiamas Algirdas Sysas, prašau. Ačiū pirmininkė, gerbiamas viceministrė. Prieš metus čia buvo dideli debatai dėl diplomatinės tarnybos įstatymo. Ir visi kalbėjo apie tą patį patrauklumą. Deja, tyrimas, kurį padaro vidaus reikalų ministerija jūsų ministerijoje, ką kalba, kaip vertina žmonės dirbantys surme, galimybė daryti karjerą 17%, skatinimo motivacija 18%, vidinė komunikacija 22%. Yra begalės problemų. Dabar aš vėl matau įstatymą. Jūs apeliuojat vėl į valstybės tarnybos įstatymą, kad reikia susieti. Bet valstybės tarnybos įstatymą aiškiai akcentuojama socialinių partnerių dalyvavimas, skaidrinant, aiškinant šitą sistemą. Dabar aš nematau ne vienos pataisos, kalbėjau su jūsų darbuotojais, ta prasme, jūs siūlymus vėl absoliučiai neatsižvelgta ir jūs vėl ateinat su įstatymu ir kalbat, kad jis dabar jau bus tikrai patrauklesnis.
Tai kodėl iškart netaisoma, kad tiek darbo taryba, tiek profsąjunga dalyvautų visuose atestacijose, skirimuose, diskusijose, tai gal tie rodikliai būtų gražesni. Dabargi, nu, nematau ne vienos pataisos, kuri padėtų va šitos rodiklius jums pagerinti. Tai ką darysit? Taip. Gerbiamas Seimo nary, dėkoju Jums už klausimą, kuris iš tikrųjų yra aktualus. Tai aš gal pamėginsiu atsakyti į, informuodamas apie kelis dalykus. Pirmiausia, Jūsų minimas tyrimas buvo paskelbtas, jeigu neklystu, 2022 metų pavasarį. Ir jis, aišku, atspindėjo situaciją susikloščiusią per ilgą laiką, daugelį metų sistemoje. Praėjusių metų rudenį buvo priimti, dėkojame labai už gerbiam Seimo nariam už pritarimą, diplomatinės tarnybos įstatymo pakeitimai, kurie būtent ėjo situacijos pagerinimo linkme. Ir norėčiau informuoti, kad artimiausia pirmadienį, spalio 30 dieną, bus paskelbti duomenys naujausio įsitraukimo tyrimo. Tai matysime, kad koks yra įvykęs kokybinis ir kiekybinis pokytis. Dabar dėl partnerių įsitraukimo, tai gerbiamas Seimo nary, norėčiau informuoti, kad iš tikrųjų diplomatinės tarnybos sistemoje veikia ir darbuotojų profesinė sąjunga, ir darbo taryba, kuri teikia taip pat savo siūlymus teisės aktų pakeitimams, reglamentuojantiems mūsų tarnybos veiklą. Šiam įstatymo projektui taip pat buvo teiktos pastabos. Į dalį iš jų buvo atsižvelgta, o atestacinės komisijos sudėtyje dalyvauja ministerijos darbo tarybos pirmininkė. Tai bendradarbiavimas su tiek profsąjunga, tiek su darbo taryba yra labai glaudus. Dėkoju, klausimus noriu užduoti gerbiamas Marius Matijošaitis, prašau. Ačiū, posėdžio pirmininkė, gerbiamas viceministrė. Jūs minėjote ir aš taip pat pasižymėjau, kad čia siūloma įteisinama nauja diplomatų tarnybinės veiklos vertinimo sistema, atsiranda galimybė atlikti neįlinį diplomato tarnybinės veiklos vertinimą ir siūloma nustatyti teisinį pagrindą diplomatą su jo rašytiniu sutikimu pasitelkti, padėti kitai valstybės ar savivaldybės institucijai ar įstaigai įgyvendinti funkcijas. Trumpas klausimas yra, kodėl dabar, ar tai tiesiog yra valstybinės tarnybos reformos dalis, ar vis dėlto šios nuostatos, kurios skatina lankstumą, kas yra sveikintina, bet ar jos nebuvo, ar nebuvo viešoji diskusija apie Londono ambasados konkrečiai atvejus padariusi šiek tiek įtakos, kad to lankstumo būtent šiais aspektais yra daugiau. Gerbiamas Seimo nary, dėkoju už klausimą. Tai šitie siūlymai atspindi ne tik tai dabartinę situaciją, bet diplomatiniai tarnybai, kaip ir Lietuva, yra 34 metai. Tai mes visą laiką siekiame tobulinti ir, pavyzdžiui, dėl pasiūlymų dėl vertinimo tvarkos. Tai tiesiog, manau, šitas siūlymas nustatyti keturias, pavadinkim taip, vertinimo kategorijas, irgi yra, manau, geras žingsnis tobulinant tą sistemą. Iki šiol dabar galiojanti vertinimo tvarka numato, kad diplomatinio tarnybinė veikla už vertinimą laikotarpį gali būti vertinta labai gerai ir nepatenkinamai. Dabar vietoj trijų atsiranda keturios kategorijos, kaip viršijantis lūkesčius, atitinkantis lūkesčius, iš dalies atitinkantis lūkesčius ir netitinkantis lūkesčius. Tai čia tik tai yra vienas iš pavyzdžių, kad būtent einame tobulesnės tvarkos kūrimo linkme. O taip pat jūsų minimas diplomatų galimas pasitelkimas į pagalbą kitom institucijom, tai irgi einame galimybių didėjimo linkme. Dėkoju. Klausimų užduotų gerbiamas Giedrius Surplys, bet jo nėra. Tai gerbiamas Stasys Tumėnas, jis yra, tai prašau klauskit, gerbiamas kolega. Ačiū už galimybę. Gerbiamas pranešėjau, ačiū už pristatymą. Na, dažnai viceministrai, ministrai su įstatymo projektu eina po kokių nors tokių
skandaliukų, nesusipratimų ir panašiai. Ir dabar jūs nesupykit, bet man irgi toj koreliuoju šitą jūsų pristatymą su vienu ambasadoriaus skandaliuku. Nes tiek jau daug tų tokių, na, sutapimų, kad numatoma galimybė ten neįlinį tarnybos, ten darbuotojo patikrį vertinimą, tikslinamos nepriekaištingos reputacijos, nuostatos, kad reikia viską derinti su ministru, tarsi apeliu, to aš susieju, kad reikia derinti, ar gali, pavyzdžiui, Lietuvos Respublikos prezidentai teatrą nusivest. Kažkaip daug tokių sutapimų, tarsi vajaus principų, kai įvyko tokie nesusipratimai įvairūs, jūs tada teikiate, ar man tik atrodo tokia regimybė, ar čia netyčia viskas taip sutampa. Ačiū. Dėkuoju gerbiamas Seimo narį už klausimą, tai iš tikrųjų turbūt turėčiau pantrinti jums, kad yra sutapimas šitas įstatymo, tiek diplomatinės tarnybos įstatymo, tiek asmenų delegavimo įstatymo pakeitimo projekto, pakeitimų įstatymų projektai buvo ruošiami ilgą laiką ir aš, kaip įžangoje minėjau, tai jeigu leisite dar kartą pacituosiu, kodėl mes pristatome. Tai kadangi šiais pakeitimais norime įtvirtinti valstybės tarnybos pertvarkos pirmojo etapo pagrindinius principus ir norime užtikrinti įstatymo atitikti pareiginės algos bazinio dydžio nustatymo įstatymui, kuris įsigalios nuo kitų metų sausio pirmos dienos. Tai šiandien taip pat ir kitų institucijų atstovai pristatys atitinkamus jų tarnybų, jų institucijų veiklą reguliuojančias įstatymų pataisas. O atsiliepiant jūsų kai kurias paminėtos nuostas dėl neįlinio tarnybinio vertinimo, tai čia nėra kažkas naujo ir dabartiniai vertinimo tvarkoje yra tokia galimybė atlikti neįlinį vertinimą, jeigu tiesiog paimtumėm lyginamą į variantą dabar galiojančio diplomatinės tarnybos įstatymo ir mūsų teikiamų pataisų, tai matysite, kad tai nėra visiškai nauja nuostata. Dėl vertinimo atsiranda tik tai nauja nuostata ta, kad išplečiam vertinimo kategorijų, jeigu galėčiau taip įvardinti skaičių, nes dabar, pavyzdžiui, egzistuojančioje tvarkoje yra galimybė vertinti diplomato tarnybinę veiklą labai gerai, gerai ir nepatenkinamai. Įvedam papildomą vieną kategoriją, tai dabar turėsime keturias. Veikla kaip viršijantį lūkesčius, na arba būtų atitikmuo labai gerai. Veikla atitinkanti lūkesčius, tai būtų gerai. Ir taip pat įvedam veiklą kaip iš dalies atitinkanti lūkesčius ir kaip neatitinkanti lūkesčius arba dabartinis atitikmuo vertinimo nepatenkinamai. Tai toks būtų mano atsakymas jūsų klausimą. Dėkuoju gerbiamam viceministrui, laikas klausimam baigėsi, dėkuoju už pateikimą, aš labai atsiprašau kolegų, kurie nespėjo paklausti, bet tikrai mes vėluojam pagal darbotvarkę maždaug pusvalandžių jau. Tai dar kartą dėkuoju viceministrui, jūs galite užimti savo darbo vietą, dabar motyvai yra tik prieš gerbiamas Algirdas Sysas. Prašau. Ačiū pirmininkė, gerbiamas viceministras manęs neįtikino, kadangi teikiau kartu su urmo darbuotojais pataisas, kurios leistų pagerinti klimatą urme, man buvo užtikrinta, kad ir pinigų užteks, ir klimatas bus geresnis. O pavasario padaryta vidaus reikalų ministerijos tyrimas akivaizdžiai parodo, kad ten yra didelė netvarka. Aš nesakysiu kitokių žodžių. Jeigu tik 33% darbuotojų rekomenduotų savo pažįstamim dirbti šitoje įstaigai, nu, tai čia turėtų būti susirūpinimas. Po metų ateinama vėl su 40 straipsnių pakeitimo, kuriuo pasikartosiu. Dėl ko kyla tie nesusipratimai? Taigi ten visi didžioji dalis diplomatų, tai sakau, kas įvyko per pusę metų, kad mes pirmadienį sulauksim naujo tyrimo? Tai per vasarą buvo du skandalai su ambasadoriais viešoje erdvėje, apie kuriuos mes girdėjom. Na, dar girdėjom, kad ūkiniam darbuotojams norima sumažinti atlyginimus mažiau minimumo, tą girdėjom irgi rašė spauda. Daugiau gerų, taip sakant, žinių iš urmo aš negirdėjau.
Tai nežinau, kokie ten geri teigiami poslingiai gali būti rime, bet kaip sako, ne tas laimi, kas balsuoja, tas, kas skaičiuoja. Tai žiūrint, kas, pas ką užsakai, kokį tyrimą ir ką norim gauti. Tai gerbiamieji, aš manau, kad reikia gražinti, tobulinti šitą įstatymą, kad atsirastų viskai didesnis dalyvavimas tų pačių diplomatų, darbuotojų, kurie dirba urme, priimant sprendimus. Kad tai nebūtų kažkoks asmenys ar grupelės žmonių sprendimų priėmimas. Kad tai būtų kolegialus priėmimas. Aš manau, tada ir klimatas urme pasikeistų. Aišku, aš suprantu, kad dalis bijo kažką garsiai pasakyti. Bet tie, kurie drąsesni, aš žinau, kaip elgiamas ir su jais. Tada gerbiam kolegos, bus proga gauti žymiai geresnį įstatymą. Siūlau balsuoti prieš. Dėkuoju, laikas. Užkalbės gerbiamas Žygimantas Pavilionis. Prašau. Jo, na, aš kažkaip bandau sulaikyti savo emocijas, nes aš pats, matot, buvau diplomatas ir išėjau iš tos tarnybos, kai jai vadovavo centro kairioji vyriausybė, kuri 8 metus nedidino biudžeto šiai ministerijai, kurios biudžetas nusirito iki paskutiniųjų ministerijos, palyginant su kitų ministerijų, būtent tuo metu susidarė tos problemos, o tai, ką jūs dabar įvardinote, iš esmės yra tų išeinančių, dar sovietiniais laikais užaugintų ambasadorių skundai, kurie niekaip neatspindi jaunosios kartos lūkesčių, kurios ši vyriausybė ir pinigais 4 metus iš eilės didinama biudžetą ir įstatymais bando sukurtas sąlygas. Tai gerbiamas jisai tikrai nežino tos sistemos ir būkit geras, na, tokių priekaištų neįsakinėkit. Dėkuoju, motyvai išsakyti, o apsispręsime balsuodami tam numatytų laiku. Replika po balsavimo, palaukit, gerbiamas Algirdas Sysas. Dar kad, palaukit, teisingai, balsavimo nebuvo dar. Tai va, po balsavimo. Tai gerai, prašau, replikuokit. Tai mano replika yra tokia. Gerbiamas kolega, aš nebendrauju su komuniagom, kaip čia vienas jūsų kolega pasakė. Aš bendrauju su darbuotojais jaunais, kurie šiandien dirba urme. Ir girdžiu jų nuomonę. Bendravau ir su darbo taryba, ir su profsąjunga, ir ten senų, nomenklatūrinių, partinių, turbūt nėra, nes ministerija liktai depolitizuota. Tai nemeskit man kažkokius kaltinimus, kad aš kažko nežinau. Aš vadovausiu tą, ką jie man pasako. Ir jeigu jie tyrimą padaro tokį, ne jie patys, ne ministras tyrė, vidaus reikalų ministerija pagal standartinę apklausą padarė apklausą, kur visi rodikliai minusiniai. Tai apie ką mes čia kalbam? Stebuklų nebūna. Žmonės ten dirba. Gerbiami kolegos, matau, įsivelsim į replikų karą, o mes vėluojam pusvalandžiu pagal darbotvarkę. Jau pusę posėdžio praėjo, mes dar tik vieną klausimą apsvarstėm. Tai, mėly kolegos, tikrai kviečiu į susiklausimą. Apsispręsim balsuodami, paskui galima bus repliką sakyti. Dabar darbotvarkės klausimas 1, 4, 1, 2, 3, 4 ir tiek. Tai yra 14P3183 krašto apsaugos sistemos organizavimo ir karo tarnybos įstatymo ir lydintieji gerbiamas ministras Arvydas Anušauskas mums pateiks juos. Prašau. Gerbiami kolegos, įstatymų projektų rengimą paskatino poreikis tobulinti teisinį reglamentavimą susijusi su karių tarnybos sąlygų gerinimu. Pirmiausia, įgyvendinant pareiginės algos bazinio dydžio nustatymo ir asignavimo darbo užmokesčio perskaičiamo įstatymą, numatoma perskaičiuoti ir nustatyti kariams taikomų tarnybinio atlygimo priedų išmokų kompensacijų žalos atlygimo ir kitų garantijų koeficientų dydžius, kuriems apskaičiuoti taikomas jau naujas bazinis dydis. Antras papildymas nustatyti profesinės karo tarnybos kariams tarnybinio atlygimo priemokos už pavadavimą skirimą. Tai yra, kai raštu pavedama laikinai atlikti kito kario valstybės tarnautojo darbo sutartininko pareigybei nustatytas funkcijas, priemokos šiuo metu taikomos tik valstybės tarnybos ir darbo sutartininkams, įskaitant, kai jie pavaduoja karius.
priemokos dydis nuo 0,1 iki 0,25 pareiginės algos bazinio dydžio per mėnesį. Toliau, numatoma kompensuoti profesinės karo tarnybos kariams už poilsio dienas nesuteiktas dėl tarnybos interesų. Ypatingai tas pasijuto tuo metu, kai pernai ir užpernai, ir tiesą sakant, ir šiemet vyko nepaprastai daug papildomų pratybų, buvo papildomos užduotis, daug budėjimų ir be abejo dėl tarnybos interesų kariai negalėjo atostogauti tą laiką, kuris buvo numatytas ir jiems kompensacijos už poilsio dienas turėtų būti mokamos. Taip pat nustatomas apribojimas profesinės karo tarnybos kariams netarnybos tikslais, išskyrus nustatytus atvejus, vykti užsienio valstybės teritorijas, kuriuose buvimas galėtų pakenkti nacionaliniam saugumui. Ši nuostata yra suderinta ir su vidaus reikalų ministerija, nes tai numatoma ir jų teikiamam statuto projekte. Taip pat numatoma suteikti teisę aukštesnius kario laipsnius aktyviojo kariuomenės personalo rezervo kariams. Aš manau, kad tai yra svarbu, nes reikia didinti motivaciją dalyvauti kartotiniuose mokymuose ir skirti į aukštesnės pareigas, kai kyla poreikis jiems suteikti aukštesnius karinius laipsnius. Kita pataisa – profesinės karo tarnybos kariams taikyti darbo kodekse numatytą garantiją papildomas poilsio dienas auginantiems vaikus. Darbo kodekse ši garantija numatyta, kariams reikia ją įvesti. Taip pat, kitas pataisimas – sudaryti sąlygas akademijoje vykdyti ir vienos studijų krypties studijas, studijuoti akademijoje valstybės nefinansuojamose vietose. Toks poreikis egzistuoja, kad už savo lėšas žmonės studijuotų ir sėkmingai pabaigę studijas galėtų stoti į profesinę karo tarnybą. Kitas pataisimas – numatyti galimybę medicinos psichologus siūsti dirbti į kitas sveikatos priežiūros įstaigas. Kitiems krašto apsaugos sistemos sveikatos priežiūros specialistams tai yra numatyta galimybė, nes reikia išlaikyti kvalifikaciją. Ir siūloma ir šiai kategorijai taip pat numatyti tokią galimybę. Toliau, siūloma išplėsti kariams kompensuojamų sveikatinimo priemonių sąrašą, kompensuoti už vaistinius preparatus, medicinos pagalbos priemonės. Čia tiems, kurie turi patyrę tarnybos metu traumas, yra sužeistų karių kategorija, be abejonės tai yra susijęs su tuo. Taip pat numatyti ligos išmokas už 2 laikino nedarbingumo dienas mokėjimo iš kam skirtų lėšų kariams savanoriams, kitiems savanoriškos nenuolatinės karo tarnybos kariams, aktyviojo personalo rezervo kariams. Be abejo, įgyvendinant šios projektus reikės lėšų, jos yra numatytos krašto apsaugos ministerijos kitose valstybės biudžeto asignavimuose. Pareiginės algos atlygimo įstatymo vykdymui prireiktų 6,25 milijono eurų, o siūlomoms kompensacijoms už poilsio dienas 5,7 milijono eurų, pakeitinamas už priemokos už pavadavimą skyrimo iki 4,9 milijono eurų. Dėkoju. Jūs noriu paklausti 4 Seimo nariai, tai gerbiamas Valdas Rakutis pirmasis klausia. Prašau, kolega. Gerbiamas ministrė, iš tikrųjų daug pakeitimų, paketas apima labai daug įvairių sričių. Ir aš turėčiau jums tik vieną klausimą, kur daugumoje vietų, ar nustatant stažą, ar nustatant tam tikras privilegijas nešioti uniformą ar kitur, yra remiamasi ištarnautų metų skaičiumi. Ar jūs nematot poreikio, kad būtų galima atsižvelgti ne tik ištarnautus metus, bet ir jo intensyvumą, tarkim, žmogų, kuris ėjo pareigas misijoje, užskaityti kaip ilgesnį tarnybos laiką, taip pat dalyvavusiam kare dalyvaujančiam žmogui, taip pat nustatyti tam tikrą kitą laiko skaičiavimo indeksą. Dėkui.
Iš ties yra 20 straipsnio, 50 straipsnio pakeitimas, kurie profesinės karo tarnybos kariams, kurie nėra nepertraukamai ištarnavę 2 metus krašto apsaugos sistemoje dėl intensyvumo. Taip, šis projektas dabar yra perduodamas į komitetus. Žinoma, kad galima svarstyti ir kitas papildomas aplinkybės, jas atitinkamai teisiškai suformuluoja. Tiesiog norėtųsi, lūkesis yra toks, kad tą teisę turėtų žmonės, kurie iš tikrųjų tarnavo, na, ne mėnesį ar ten ne pusę metų, ištarnavo, na, bent jau minimalų tokį laikotarpį, kurį gyjo ir papildomas kvalifikacijas ir taip toliau. Tai turi įgyjo patirtį, kitai žodžiai tariant. Dėkoju. Taip pat jūsų noriu paklausti gerbiamas Kęstutis Vilkauskas, tai prašau. Ačiū gerbiamas pirmininkaujantį, gerbiamas ministrė, pilnai pritardamas jūsų pateiktam motivaciniam paketui, noriu paklausti dėl aktyviojo kariuomenės personalo rezervo. Nes matyt vis tiek vyksta dabar tos dalinė mobilizacija ir mokymai karių, nežinau kokioje jie stadijoje, bet ar irgi numatyta, vat, sakykime, padengti toms išlaidoms būtent šiai kariuomenės daliai. Ačiū. Ne, dalinė mobilizacija tikrai nevyksta, čia tik karo atveju jinai gali įvykti, bet šiaip jau norėtųsi, kad aktyvių rezervo kariai turėtų galimybės aukti. Turiu galvoje tarnyboje, vat, pavyzdžiui, šiame projekte yra numatoma jų laipsnių pakėlimas. Kad ir kaip papildoma motivacija, nes daugybė metų, sakyčiau, galbūt per ilgai, žmonės buvę aktyvajam rezervui, o paskui perėjo į parengtą rezervą, šiuo atveju susidurdavo su tuo, kad jų, sakyčiau, toks karinis statusas nesikeisdavo. O visos kitos aplinkybės, kurios motivuotų juos, na, labiau dalyvauti tarnyboje, nes, žinot, kai žmonės kviečiami iš aktyviojo rezervo, su kuo susiduria organizuojantį šaukimą, kad ne visi gali dėl įvairių priežasčių atvykti, atsiliepti į tą šaukimą. Kviečiame daugiau, atvyksta mažiau, dažniausiai tas skaičius, kuris yra reikalinga. Žinoma, kad norime motivuoti įvairiom priemonėm. Tai jeigu būtų konkrečių siūlymų teisiškai suformuluotų, tai žinoma, kad komitetas galėtų svarstyti. Dėkoju. Ir dabar noriu paklausti gerbiamas Arvydas Pocius. Prašau. Taip, gerbiamas ministrė, aš 2 klausimus turiu. Pirmas, tai dėl motivacinio to paketo. Aš tikrai pritariu jūsų visiems tiem siūlymam, pakeitimam. Noriu pasiteirauti, ar kariai, kurie dalyvauja tarptautinėse operacijose, misijose, ar jų tarnybos laikas, kaip būdavo anksčiau, prilyginamas 1:3, ar išlieka tas pats kaip yra. Tai čia mano pirmas klausimas. O antras yra susijęs su būtent tuo pasiūlymu, kad pulkininko laipsniui gauti, reiškia, yra reikalavimas turėti magistro reiškia, laipsnį. Kiek žinau, kad kai kurios studijos būtent užsienio valstybėse, strateginio lygmens studijos, tai yra, kai studijuoja pulkininkai ar pulkininkai leitenantai, ten magistro laipsnių nesuteikia, tik tai suteikia tą kvalifikacinį strateginių studijų tokį išsilavinimą. Kaip jums atrodo, ar čia toks labai jau pagristas tik tai magistro studijų, ar ir galėtų būti būtent tas, sakykime, kažkurio tai užsienio karo koledžo lygmuo, kur strateginės studijos yra, ar galėtų būti jie, nu, kaip čia vienodi, sulyginami? Na, atsakant į pastarį klausimą, čia pagrindinė pataisa yra, ką jūs palėtėt, tai mes turiu pasakyti nekeičiam, bet mes įrašom aktyviojo kariuomenės personalo rezervo tarnybą. Tai yra, kad jiems irgi laipsniai turėtų būti pagal tas sąlygas keičiami.
Dėl išsilavinimo, na, mano galvo, kiekvienas, kuris jau pretenduoja į karininko laipsnį, turi turėti kuo geresnį išsilavinimą, jo labiau, kad karinės tos pakopos, kiek keturios yra net, jo, numatytos. Tai šiuo atveju pataisa pagrindinė, kad mes įtraukime aktyviai į kariuomenės personalo rezervą. Sąlygos kitos, žinoma, kad svarstytinos, bet pulkininko laipsnis yra parašyta suteikiamas kariui turinčiam ne žemesnį kaip magistro kvalifikacinį laipsnį. Bet jūs patys suprantat, kad norint gauti pulkininko laipsnį, jūs jau būsite perėję tas pakopas, kur yra prilyginama magistro laipsnį, jau būsite perėjęs, jau būsite, ko gero, prieš paskutinėje, pabaigęs prieš paskutinę tą karinio išsilavinimo lygį. Tai bet kokiu atveju turėsite. Čia tik tai toks patvirtimas. O dėl pirmo klausimo, dėl... Turiu pasakyti, šito nepatvirtinsiu, bet mes nuo pernai metų padvigubinome karių tarnaujančių misijose atlygį. Jisai yra dvigubai didesnis, negu buvo anksčiau. O dėl stažo dabar nepasiruošęs, neatsakysiu. Dėkuoju. Po vieną klausimą bandykim, ne visus iš karto į diskusiją. Tai gerbiamas Vilius Semeška paskutinis klausė. Prašau. Ačiū, posėdžio pirmininkė, gerbiamas ministrė. Tikrai, kiek pamenu, nuo pat pradžių jūsų pagrindinis prioritetas buvo tai karių gerovė, ypatingai socialinė karių gerovė, tai yra patrauklumas, užtikrintumas, saugumas tų karių, kurie tarnauja mūsų valstybei ir tikrai tas prioritetas buvo nuo pirmų dienų įgyvendinamas, dar vienas motivacinis paketas, kurį tikrai labai sveikinu ir aš net nebijau, kad prisidės prie dar didesnio patrauklumo būti karių profesionalų, ateiti į profesinę kario tarnybą. Klausimas būtų toks, kaip jūs jaučiate nuo pat kadencijos pradžios, va tokie motivaciniai paketai, kaip jie įtakoja patrauklumą į tapti profesinio kario tarnybos kariu ir tą nutiekėjimą ar mažina, reiškia, profesionalų karių. Ačiū labai. Na, turiu pasakyti, tas socialinis paketas tik tai nuo pernai metų, taip jau pradėjo iš esmės galioti, čia yra papildomos tos priemonės, tai dar sunku įvertinti, kokį poveikį turės, bet NATO pareigūnai, kurie kas porą metų tikrina kariuomenę įvairiais kampais apžiūri, tai jie socialinę dalį įvertino labai pozityviai, labai palankiai, kaip skatinančią karių motivaciją priemonę. Dėkuoju, gerbiamam ministrui, jūs atsakėte į visus klausimus. Ir dabar motyvai už prieš, tai Valdas Rakutis už, prašau. Aš manau, kad šitas paketas iš tikrųjų yra didelio darbo rezultatas ir išspręsta daug įvairių problemų, kurios trukdė žmonėm pasitikėti šitą tarnybą ir siekti į aukštumų. Aš norėčiau labai pabrėžti karo akademijos sudedamąją dalį, kur yra kalbama apie studijų išplėtimą platesniem skaičiam. Šiuo metu, kada mes kalbam apie visuotinės gynybos principą, iš tikrųjų karo akademija turėtų būti ne tik tai kariūnų, ne tik karininkų rengimo mokykla, bet ir visų krašto apsaugos specialistų ugdymo vieta. Ir manysim, tokie išplėtimai jos veiklos, manau, tikrai prisidės prie bendro mūsų krašto pajėgumo sustiprinimo. Dėkuoju. Motyvų išsakyti, prieš niekas nekalbės, tai balsuosim tam numatytų laikų. Čia gerimi kolegos klausia, tai kaip numatyta, 11.45 prasidės balsavimo langas ir matysim pagal darbotvarkę, ar dar projektus svarstysim ir iškart balsuosim, ar kažkaip kitaip. Tai dabar 1.5.14.2534 krašto apsaugos sistemos organizavimo karo tarnybos įstatymo, 59 straipsnio pakeitimo įstatymo projektas, tai gerimas Kęstutis Vilkauskas mum pateiks projektą. Prašau. Ačiū, gerbiamas pirmininkė, gerbiami kolegos. Krašto apsaugos savanorių pajėgos neatskiriama moderniai organizuojamos Lietuvos kariuomenės dalis. Jos užduotis pasiruošti teritoriniai krašto gynybai. Kariai savanoriai
per pratybas mokosi kovoti mažais koviniais vienetais jiems gerai pažįstamoje aplinkoje, rengti pasalas, greitus apšaudimus, sabotuoti ir panašiai. Jei savo šalyje sulauktume priešiškai nusiteikusių pajėgų, kariai savanoriai būtų tie, kurie pasirūpintų, kad priešui mūsų žemėje būtų ypatingai nemiela, kad mūsų upės būtų sraunesnės, mūsų pelkės gilesnės, mūsų naktys šaltesnės, mūsų miškai du kart gudesni. Dėl to teikiu šį įstatymo projektą ir siūlau papildyti 59 straipsnį nauja 22 dalimi ir kariui savanoriui jo motyvuotų prašymų ir darbdavio sutikimu savaitės einančios po savaitgalinių planinių pratybų dienomis gali būti suteiktos iki 2 kalendorinių dienų neapmokamos atostogos. Siekiant pilnai atkurti jo darbingumą, reikalinga tinkamai atlikti darbinę profesinę veiklą. Bendra ši atostogų trukmė negali būti ilgesnė kaip 24 kalendorinės dienos per metus. Siūlau pritarti šitam projektui ir prisijungti prieš tai pateikto projekto motivacinio tiek profesinės karo tarnybos, tiek ypatingai kariams savanoriams. Ačiū, laukiu klausimų. Dėkuoju ir jūsų noriu paklausti keletą Seimo narių, tai gerimas Arvidas Pocius pirmasis, prašau. Ačiū visų pirma, Kestutį, už jūsų iniciatyvą. Jūs kaip karys savanoris buvęs puikiai suprantate ir žinote tas aktualijas. Ir mano klausimas yra toks, ar jums teko bendrauti su darbdaviais, na kažkiek tai, ir kaip jie žiūri į tokį na, jūsų siūlymą paremti karius savanorius, būtent tokiu būdu, sudarant galimybę jiem po savaitgalių pratybų turėti porą išeiginių dienų ir kad jie galėtų pailsėti ir toliau dirbti tą darbą, kurį jie dirba. Na, iš tikrųjų, su visais darbdaviais nesusisiekiau, nes tai yra fiziškai neįmanoma. Aišku, turiu patirties ir daugumoje darbdavių atsiliepia į tų karių savanorių prašymus, bet tai yra padeda šitas įstatymo projektas, padės labiau sutarti ir aiškiau išreikšti tiek kariams savanoriams, tiek palengvins darbdaviui jo siekį irgi prisidėti prie krašto apsaugos gynybos. Dėkuoju ir jūs klausimą užduos gerbiamas Stasys Tumėnas, prašau. Ačiū, gerbiamas kolega, karys savanori. Na, jau senai mes čia Seimo salėje girdėjom tokį poetišką įstatymo pristatymą, tokį lietuvių kovotojų dvasę, kur priešams linkima, kad pelkės būtų gilesnis, kad naktis šaltesnis, kad miškai du kart gudesni. Tai čia tokia, nu, teikia kovingai ta jūsų įžanga. Bet, na, ar jūs nemastėt, ar tikrai yra tokių darbdavių, kurie va ignoruoja, matydami, kad savanoriai dirba, pervarksta, būna įvairių tų problemų, ar yra tokių darbdavių, kurie neišleidžia. Ir antras, mano nuomonė, svarbesnis dalykas, neapmokamos tas atostogas įmamam ekstremaliais atvejais, mirties atveju, ten artimųjų lygos, vaikų lygos. Ar jūs nemanytumėt, kad reiktų mąstyti apie kodekso pakeitimą įteisinant kariams, savanoriams apmokamas dienas, apmokamas atostogų dienas? Ar apie tai nebuvo tartasi su institucijom? Taip, mielas kolega, aš esu pateikęs dar vieną įstatymo projektą, kuris pateikimą praėjo, ten yra irgi įdėta būtent pagal Teisės departamento, ten jau yra susijęs su darbo kodeksu, kad būtų viena diena galėtų būti kariui savanoriai apmokama. Tačiau ji dabar dar nepasiekė svarstymo stadijos, o taip dar kartą pasikartosiu darbdaviams, tai padėtų irgi
teisiškai, aiškiai tam kariui savanoriui suteikti tą galimybę polsio. Nes pratybos, aš kalbam apie tas visuotinės pratybas, kurios yra gana tikrai sunkios ir varginančios, aš pats esu juose dalyvavęs, tai manau, jau po tų pratybų grįžus, nes kadangi vis tiek tai yra intensyvios ir būna bemiegės ir naktys, nes reikia atlikti kovinės užduotis įvairiom situacijom, tai manau, kad tikrai padėtų susitarti tiesiog darbdaviui dar geriau reglamentuotai su kariu savanoriu. Dėkuoju. Dabar gerimo Roberto Šarknisko, kadangi nematau, tai gerimas Arvidas Anušauskas klausia. Prašau. Gerbiamas kolega, na, pirmiausia, aš manau, kad ir darbdaviai turi būti suinteresuoti, kad kariai savanoriai būtų atleisti nuo darbo, kai yra pašaukiami į tarnybą, bet dėl nemokamo atostogų jūs negalvojat, kad vis dėlto reikėtų tiek ir mokamo lygiai tas pats taisyti, pildyti darbo kodekso 137 straipsnį. Tiesiog tai yra net ne šio įstatymo reguliavimo dalykas. Papildomos atostogų suteikimas, nemokamo atostogų suteikimas, jau iš esmės, kai santykis savanorio nutrūksta su kariuomenė, jisai jau nebepašauktas į tarnybą. Čia santykis su darbdaviu, darbdavio suinteresuotumas ir iš principo tokie dalykai svarstomi trišalėje taryboje. Ačiū, gerbiamas ministrė. Tai aš prieš tai ir minėjau, kad jūsų pateiktas įstatymas apima visą motivacinį paketą tiek privalomo karo tarnybos, tiek kariams savanoriams. Manau, tikrai mes galėtumėm po pateikimo šį projektą svarstyti bendram šito jūsų pateikto projekto kontekste. Tai manau, šitos klausimus galima įspręsti. Dėkuoju ir paskutinis klausimas gerbiamas Sergejus Jovaiša, prašau. Ačiū posėdžio pirmininkui ir gerbiamas kolega. Aš porą tokių patikslinimų norėčiau. Pirmiausia, reikėtų turbūt savanoriui prieš pateikiant prašymą darbdaviui pateikti kažkokį tai įrodymą, kad jis tikrai dalyvavo, ar ne? Maža ko, kur gali jisai būti ir jeigu ateis be nieko, sakys, aš dalyvau ten ir suteik man 2 dienas. Ir antras dalykas, kas manau yra svarbiau, čia jūs rašote, kad motivuotų prašymų ir darbdavio sutikimu. O kas, jeigu darbdavys nesutinka? Tai tada jis atostogų negautų. Jeigu mes išimtumėm šitą dalį ir paliktumėm tik tai prašymų ir ten jau derybos dėl 1 ar 2 dienų su darbdaviu, čia viskas tas suprantama. Bet jeigu mes parašome su darbdavio sutikimu ir jis nesutinka, tai praktiškai tada neveiksmingas šitas pasiūlymas, kaip jūs išspręstumėte. Ačiū. Ačiū. Ačiū, gerbiamas kolega. Taip, jūs teisus. Čia šitas akcentuojamas motivacinis, būtent sutarimo atveju, tai yra sutarė kaip darbdavys ir taip. Bet prieš tai, kaip ir minėjom, mes galime tas sąlygas tvarkyti, ta prasme, griežtinti ar panašiai, ar numatyti tas apmokamas atostogas. Ir būtent, kaip ir minėjau, tai galima daryti, va šitam labai gerai prieš tai pateiktas yra gerbiamo ministro visas motivacinis paketas ir tai sutvarkyti. O dėl pačių karių įrodymo, kad jis buvo, tai yra pašaukimas. Yra kiekviena karių savanorių kuopa, karių savanorių teikia pašaukimą ir tai yra įrodymas, kad jis dalyvavo. Dėkuoju, jūs atsakėte visus klausimus. Ačiū už pateikimą. Ir dabar motyvai už gerbiamas Audrius Petrošius. Prašau. Iš tiesų, mes matyt, turime būti dėkingi kariams savanoriams už tą savanorystės laiką specifiškai skiriamą Lietuvai ir tarnystai Lietuvai bei pasirengimui. Iš tiesų, gerbiamas Kęstutis jau minėjo, kad su kolegomis yra įregistravęs ir kitą projektą, kuris pateikimo stadijoje yra praėjęs anksčiau ir kuriam negauta teigiama vyriausybės išvada, kuomet kalbame apie kariams savanoriam galimybę po tokių pratybų suteikti vieną apmokamą dieną tik tai motivuotų jo prašymų. Šiandien dienai, mano galva, šitas projektas yra kur kas visapušiškesnis ir labiau priimtinas. Jeigu laikomės pozicijos, kad karys savanoris savanoriškai eina tos veiklos, tai ir, o darbų būna įvairių, ar ne, kur galbūt yra pakankamai sudėtinga išleisti tų laisvų dienų neplanuotai tam tikrus asmenis, kurie užsiima tą savo narystės veiklą. Tai šitoj vietoj šitas projektas atliepia šitą aspektą ir kalbame apie tai, kad turi būti ir motivuotas prašymas,
ir darbdavio sutikimas. Tai reiškia, jie turi susitart. Man atrodo, pakankamai visapusiškas variantas. Dvi neapmokamos atostogų dienos irgi matyti yra tai, ko racionaliai galima tikėtis. Tai vertinant abu projektus krūvoje, tiek pirminį, tiek antrinį pateiktą, juos sujungus, manau, kad tikrai galime rasti visiems tinkamą sprendimą, tinkamai vertinti šitą veiklą per tą savanoriško dalyvavimo šioje veikloje prizmę. Nu, jeigu reikalingi tam tikri įstatyminiai pakeitimai darbo kodekse, tai čia eigoje, matant šitos poreikius, galima tikrai papildyti ir užregistruoti papildomus teisės aktus. Tai šiandien dienai tikrai šitas projektas, kadangi nėra įpareigojantis darbdavio prievartą atlikti kažkokių veiksmų, tikrai nusipelno matyti pritarimo pateikimo stadijoje ir raginu kolegas balsuoti už. Dėkoju. Prieš nebus kalbančių, taigi balsuosime, kai bus laikas, jau neužilgo, ir pereinam prie kito klausimo, 1, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, tai yra 14P3187 ir lydinčiųjų, tai yra valstybės ir savivaldybių įstaigų darbuotojų darbo apmokėjimo ir kitų susijusių projektų. Tai kviečiu gerbiamą viceministrą Vytautą Šilinską į tribūną pateikti. Labadiena, gerbėmieji Seimo nariai. Pradėsiu įžangą nuo truputį toliau. Piliečių laimė valstybėje labiausiai lemia viešųjų paslaugų kokybė. Ne kiekybė, bet kokybė, nes piliečiai yra laimingi ir patenkinti savo valstybę ir Naujojoje Zelandijoje, ir Niderlanduose, kur viešųjų paslaugų yra sąlyginai mažiau, bet ir Skandinavijoje, kur šitų paslaugų yra daug. Bendra yra šitų paslaugų kokybė. Lietuvoje kokią mes turime situaciją? Tai visų pirma atlyginimai. Truputį mitas yra, kad jie žemi, nes vidutiniai atlyginimai viešajame sektoriuje yra didesni negu privačiame sektoriuje. Išleidžiame Lietuvoje viešojo sektoriaus atlyginimams daugiau nuo BVP, negu tai daro vokiečiai ar EBPO šalių vidurkis. Situacija nėra vienareikšmiška tame, kad puikiai suprantame, kad vidutinis dydis paslėpia daug nelygybės. Ir patys žmonės, kuomet yra apklausiami, dažnai atsako, kad yra didelis vidinis neteisingumas. Nemaža apklausa buvo, apie 40% žmonių tik atsakė, kad jie sutinka, kad jų atlyginimas atitinka tai, ką gautų rinkoje, arba kad atitinka tai, ką daro kiti kolegos įstaiga. Problema yra tame, kad mes šiuo atveju viešajame sektoriuje dažnai permokome žemą kvalifikaciją ir nepakankamai mokame už atsakingą ir aukštos kvalifikacijos darbą. Ir daug išleidžiame apskritai sumoje, todėl, kad mes turime didelį viešąjį sektorių, beveik 30% darbuotojų Lietuvoje dirba viešajame sektoriuje. Tai gaunasi iš vadybos pusės, kad mes dažnai problemas, paslaugų nepakankamumą ar kokybės nepakankumą spręsdavome papildomomis rankomis, o ne geresnė žmonių kvalifikacija ir aukštesnė vadybos kokybė. Tai ką daro pažangios valstybės ir ką šiuo atveju reikia daryti? Tai žinote, ir Steve'as Jobsas sakė, aš ne tam samdau protingų žmonės, kad liepčiau jiems, ką reikia daryti. Aš samdau protingų žmonės, kad jie man pasakytų, ką reikia daryti. Ir ten, kur turime efektyvų viešąjį sektorių, jisai yra stipriai decentralizuotas sprendimų prieimimas. Tai reiškia, kad samdomi ir ūkdomi protingi vadovai ir leidžiama jiems spręsti. Rytų Europai, ne tik Lietuvai, yra būdingas itin centralizuotas sprendimų prieimimas. Šiuo atveju jūs, gerbėmiai, tautos atstovai, sprendžiate dažnu atveju, kiek koks žmogus įstaigoje uždirbs. Akivaizdu, kad ne taip turėtų būti, akivaizdu, kad įstaiga kartu su kolektyvu ir su vadovu spręsdama turėtų nuspręsti, kokia apmokėjimo sistema turi būti, už ką mes motivuojame ir kaip skatiname žmonės. Tai valstybės tarnybos pokyčiai būtent ir eina ta kryptimi ir mes artėsime šiuo atveju link Skandinavijos ir Didžiosios Britanijos, bet dar tikrai nepasieksime to lygio decentralizacijos keliu. Tai reiškia, kad daugiau sprendimų bus priimama įstaigos vadovo lygmenyje, o ne Seime. Tai jau yra priimtas valstybės tarnybos įstatymas būtent šituo principu ir dabar einame su toliau tuo pačiu principu su biudžetinių įstaigų darbuotojų apmokėjimo įstatymo pakeitimais. Tai būtų stipresni vadovai ir daugiau atsakomybės jiems, didesnė galimybė mokėti daugiau darbuotojams, įstaigų vadovams didėja minimalus maksimalus rėžiai, kitiems darbuotojams didėja minimalus ir maksimalus rėžiai taip pat. Išlaikome tam tikrų išlygų, nes vis dėlto girdime socialinius partnerius ir, pavyzdžiui, socialiniams darbuotojams lieka įstatymų padidinti koeficientai, gali viršyti vadovo tam tikrais darbuotojų atlyginimus specifiniais dalykais, kai yra pripažinti kultūros ir meno darbuotojai ir kitais atvejais. Tai išlaikom išimtis, kurios yra svarbios jau esamiems darbuotojams. Jeigu įstatymai bus priimti, tai
bus beveik 39 milijonai eurų skirta minimalių koeficientų padidinimui ir čia yra, matote, indikuojama, kiek ir kam didėtų. Vadovų šitoje grupėje yra nedaug. Vadovų yra grubiai apie 120 žmonių, kurie ir gauna minimalius ar šiek tiek didesnius koeficientus. Tai čia didžioji suma tikrai ne vadovams, o darbuotojams, kurių paliestų apie 48 tūkstančius. Didinamas taip pat kartu šiuo įstatymu pedagoginių darbuotojų darbo užmokestis, jiems iš vadybos pusės nėra pokyčių, tai yra lieka vis dar detaliai reglamentuota įstatymu. Tiesiog manome, kad tai yra, nėra šiuo metu tinkamas laikas keisti ir pereiti prie kitokios vadybos sistemos, bet jeigu žiūrėtume vakaruose, tai susitarus vyriausybei, susitarus su darbuotojų atstovais, susitarimai paprastai tvirtinami kolektyvinėse sutartyse. Pas mus praktika yra, kad tai šitie susitarimai tvirtinami įstatymu ir mes šitos praktikos vis dar laikomės, matyt, ateities kartom bus pakeisti. Tai čia matote, kiek yra didinama, reikšmingas didinimas ir tikrai daugiau negu likusių viešojo sektoriaus darbuotojų atlyginimai auks pedagogų. Ir pagal tos didinimus ir ekonominės raidos scenarijų, kas yra finansų ministerijos planuojama, o jų prognozijos būna tiksliausios, turėtų pasiekti 130 procentų vidutinio atlyginimo, kaip tai yra susitarta. Taip pat priartinama ir tam tikros skatinimo sistemos biudžetinių įstaigų darbuotojų prie valstybės tarnybos įstatymo, tam, kad išvengti tos situacijos, kad viešajame sektoriuje vieni žmonės dirba pagal vienas sistemas, o kiti pagal kitas, o kartais net ir toje pačioje įstaigoje dirbama pagal dvi skirtingas sistemas, kas didina žmonių nepasitenkinimą, kodėl man mokama vienaip, o tau kitaip, nepriklausomai nuo to, kad galutinis dydis galbūt yra ir vienodas ar panašus. Bet žmonėms reikia vienodų ir teisingų apmokėjimo sistemų ir mes tą labiau įgalintume. Iki galo vienodai nebus, vis dėlto išlieka tam tikrų niuansų ir kur socialiniai partneriai bandė išlaikyti, tai liks. Kaip pavyzdys yra kintama dalis biudžetinėms įstaigoms, jos yra svarbi dalis ir mes numatome, kad bus tiek pereinamojų laikotarpių galimybė ją išlaikyti, atsiprašau, metus laiko, tiek ateityje, jeigu tai bus įtvirtinta kolektyvinėje sutartyje arba darbo apmokėjimo sistemoje. Taip pat yra tam tikri pokytį lydinčiuosiuose teisės aktuose, kad kaip pavyzdys atkreipėme dėmesį, kad valstybės tarnybos reforma dalis tarnautojų taps darbo sutartininkais ir kilo daug klausimų ir neužtikrintumo žmonėms, tai kas nutiks su mano atostogomis, kuomet aš buvau valstybės tarnautojas, o dabar liksiu darbo sutartininkas. Tai kad žmonėms nekiltų abejonių, mes aiškiai tvirtiname įstatymu, kad atostogos lieka, persikelia, kad nedingsta šitos garantijos, kad žmonėms būtų ramiau. Viešų įstaigų vadovų daugiausia apmokėjimo reglamentavimo pakeitimas ir šiek tiek darbuotojų reglamentavimo, bet vadovų pakeitimai artėja link to, kas yra valstybės valdomų įmonių labiau negu kad valstybės tarnybos. Nes valstybės valdomų įmonių apmokėjimas yra jau seniau padaryta reforma. Matome, kad pasiteisina, matome, kad valstybės valdomos įmonėse ir atlyginimai viešojo sektoriaus yra pakankamai geri, ir efektyvumas, ir rezultatai tikrai pasiteisinusi reforma ir ta kryptimi einame būtent ir su viešų įstaigų vadovų darbo apmokėjimu, kur vėlgi tas pats principas, kad atsiranda didesnis lankstumas. Darbuotojams atsiranda bazinės nuostatos viešų įstaigų darbuotojų apmokėjimams, bet tai nėra vėlgi detalus reglamentavimas. Šiuo atveju esame priversti šiek tiek konstitucinio teismo praktikos nustatyti tam tikrą reglamentavimą, bent jau bazinį įstatymą. Mano asmenė nuomonė jisai nėra būtinas ir niekas neprašė, kad jo reikėtų, bet teisininkai reikalauja ir aš pats teisininkas turiu atsižvelgti. Dėkoju. Pasiruošęs atsakyti jūsų klausimus. Labai ačiū, nes maniau, kad dar tik įpusėjote, tai džiaugiuosi už tokį išsamų pristatymą su skaidrimis, bet labai daug kolegų nori paklausti, tai dėl to reikia orientuotis ir į tai. Tai gerbiamas Stasys Tumėnas klausė pirmas, prašau. Ačiū. Gerbiamas viceministrė, ačiū už pristatymą. Šiandien Seime turim daug svečių moksleivių, tai yra Lietuvos ateities, ir ar didės jų mokytojų atlyginimai, pedagoginių darbuotojų atlyginimai kaip tik yra susiję su jūsų šituo įstatymu. Deja, vakar švietimo komitete Lietuvos mokytojai išgirdo žinia, kad ne vienam siūlymui didinti atlyginimus nebuvo pritarta. Nesvarbu, kad juos teikė ar atskiri Seimo nariai, ar frakcijos, ir dažnai buvo nepritarta komiteto pirmininko lemiamų žodžių. Tai
Kokia priežastis? Ar jūs ministrų, viceministrų lygmenį tuos dalykus aptarėt ir duodat nurodymą komitetui, kad jie niekam nepritartų, nes neva jūs va tokiais teikiamais įstatymais išspręsite problemas ir padidės atlyginimai mokytojams, pedagoginiams darbuotojams ten nuo 24 metų. Ar čia taip atsitiktinai vyksta tie dalykai? Ar jūs derinat su švietimo ministru? Laikas. Su švietimo ministru derinat tuos dalykus? Viskas, laikas labai jau. Ačiū, vicepirmininkė, ačiū. Prašau. Ačiū, tai dar kartą akcentuoju, kad pedagogo atlyginimai didės ir didės reikšmingai, jau kitų metų biudžete yra numatyta tam 219 milijonų eurų. Tai yra daugiau ir reikšmingai daugiau negu bet kuriam kitam sektoriuje. 25 metais planuojama, kad dar bus 329 milijonai. Mokytojams tai reiškia, kad jų atlyginimas nuo sausio 1 didės 10%, nuo 24 metų rugsėjo 1 dar 10%, tai yra bendroje sumoje, lyginant su šių metų gruodžio 31 diena, kitų metų gruodžio 31 jų atlyginimas bus 21% didesnis negu dabar. Tai ir kaip žinote, vėlgi, čia reikia grįžti prie vadybos, nes švietimas yra vienintelės sritis, lyginant iš socialinės sveikatos apsaugos, socialinės srities, kur Lietuva mes skiriame vidutiniškai finansavimą su Europos Sąjunga nuo BVP. Tai klausimas, kur tie pinigai nueina ir kaip mes juos efektyviai naudojam ir panaudoti tos pinigus taip, kad mokytojai gautų didesnius atlyginimus, yra ir vadybos klausimas. Nes čia ar didinti daugiau, tai vėlgi matyt problema yra tik tame iš kur ir kam. Iš kur paimti, nes niekas neprieštaravo, kad mokytojai turi būti apmokami labai gerai. Dėkuoju, jūs noriu paklausti gerbiamą Laimą Nagienę, prašau. Tai gerbiamas viceministrė, gal nereikėjo pasirašyti ir partijų sustarimo dėl švietimo darbuotojų darbo užmokesčio ir kitų reikalavimų. Tai viena tokia replika mano. Mano klausimas konkrečiai dabar apie pedagogus ir prognozes. Jūs pasakėte, kad prognozes yra pačios tiksliausios. Tačiau mes turime atskirus dokumentus ir raštus, kur finansų ministerijos prognozės yra vienokios, banko prognozės yra kitokios ir jos ženkliai skiriasi. Tai kuriom prognozėm mes turėtume vadovautis, jeigu jūs sakote prognozės tiksliausias. Toliau noriu paklausti, vienai pareigybiniai etatui darbo užmokesčio pedagogam, tai koks yra kontaktinis valandų skaičius, jeigu jūs maksimalų įvardinat 888 valandas. Ačiū. Dėl prognozių aš asmeniškai žiūriu prognozės finansų ministerijos, nes per daugelį metų, kur pažiūrėjome, jos būdavo tiksliausios. Bet nu, jūs žinote, kad praeitis negarantuoja ateities, tai kaip ateinančiais metais bus, aš negaliu atsakyti. Ir čia irgi bandymas nuspėti, tiesiog sakau, kad jų ekspertai tikrai pakankamai tiksliai, nes ir turi daugiausiai informacijos, suprognozuodavo, kiek būtų. Dėl kontaktinių valandų, atsiprašau, negalėsiu atsakyti, nesu įsigilinęs tiek į švietimo srities specifiką, tiek kad mačiau spekuliacijų tam tikrų. Ne spekuliacijų, bet noriu atkreipti dėmesį, kad kai mes skaičiuojam atlyginimus, mano nuomonė, ir aš kai skaičiuoju atlyginimus, kokie yra Lietuvoje ir užsienyje, ne pedagogų, bet apskritai darbo rinkos, žiūrėti valandinį atlyginimą. Nes kaip pavyzdys, jo, tada geriausia, kai mes žiūrime už valandą, nes kai mes žiūrime už mėnesį, tai vienas gal dirba žmogus pusantro etato ir uždirba per mėnesį visai normaliai, o kitas dirba pusę metų ir gaunasi, kad jis uždirba labai mažai. Tai šitokiu būdu tikrai siūlau žiūrėti ir kartais to pasigendu taip pat. Dėkuoju. Noriu paklausti gerbiamas Tomas Tomilinas klausimą, bet aš jo nematau salėje, ar ne? Tai tada gerbiama Edita Rudelienė, prašau. Ačiū gerbiamas pirmininkaujantis, ačiū gerbiamas viceministrė už pristatymą. Iš ties matome, na, kad pokyčiai apims, nors ir daugiausia klausimų buvo apie mokytojus, bet tai yra visas biudžetinės praktiškai įstaigas ir šiais pakeitimais yra suteikiama na, daug galių įstaigų vadovams, kaip jūs pats sakėte, ne, kad turi ateiti žmonės, ne kuriems aš turiu pasakyti, o kad kad jie pasakytų, ką reikia padaryti. Bet na, visi suprantame, kad viešųjų pinigų, nors pokytis yra didelis ir keičiasi ir atlyginimų sistema ir visa kita, jų daug, nu, labai daug neatsiras. Tai kiek šitas visas na, numatyti įstatymų pakeitimai, kaip jūs skaičiuojate, kiek sumažės darbuotojų visam viešajame sektoriuje, nes tai, ką girdžiu, ką sakote, kad reikia didinti efektyvumą ir kartais galbūt vietoj dviejų darbuotojų pasirinkti vieną efektyviai dirbantį.
Tai kaip manote, kaip čia vyksta visas? Ne, tikslas nėra toks. Aš tiesiog matau daug galimybių, kad su tuo pačiu darbuotojų skaičiu mes galime padaryti ir pateikti paslaugų daug daugiau ir daug geresnių. Tikslas nėra, kad mažiau žmonių padaryti ir mažiau paslaugų. Tikslas daugiau ir kokybiškesnių viešojo sektoriaus paslaugų padaryti. O tam, kad ką galėtume padaryti, tai ką sako vadyba, trys dalykai yra. Tai yra motyvacija žmogaus. O motyvacija tai, aišku, reikia užtikrinti bazinius dalykus, atlyginimą, tuščių skrandžių žmogui sunku dirbti, bet ir užtikrinti, ką daug tyrimo atsako lyderystė. Vadovas, mikroklimatas, ar skirsto tinkamai užduotis, ar įgalina, tuomet yra tobulėjimas ir aplinkybės visos. Ar mes tinkamus įrankius duodam, ar tinkamas patalpas tam pačiam gydytojui, ar tinkamas priemonės tam pačiam pedagogui. Tai motyvacija, kvalifikacija ir aplinkybės. Tai mes vat, bandome spręsti, sudaryti daugiau sąlygų, kad būtų ta motivacija, kad būtų ta kvalifikacija žmonių ir kad būtų aplinkybės teikti kokybiškas paslaugas žmonėms. Nes tada ir patys žmonės jaučiasi laimingesni ir jie laimingesni teikia geresnės paslaugas. Tai, kaip sakyti, jūs teisingai sakote, čia per dieną neatsiras tų vadovų ir viskas per dieną nepasidarys, bet kiekviena reforma aš lyginu ne su variklio pakeitimu automobilyje, bet su tuo, kad žmogus nėjo į sporto klubą ir pradėjo į sporto klubą. Tai jeigu toliau nuosekliai tą kryptim dirbsime, įgalinsime vadovus, įgalinsime žmonės, įgalinsime darbuotojus patiems priimti sprendimus ir tą daryti kasdien geriau ir kasdien tobulėti ir mokytis iš klaidų, tai mes turėsime tikrai itin efektyvų viešąjį sektorių. Ir šiuo metu jisai nėra prastas, jisai tikrai už tai, ką mes mokame, gauname daug, bet galime dar daugiau. Dėkoju. Klausimą ruošiasi užduoti gerimas Algirdas Įsas, o mes galim pamojuoti Ažolino pro gimnazijos moksleiviams. Džiaugiamės, kad jūs mus stebite. Aš galiu mojuodamas užduoti klausimą. O gerimas Algirdas Įsas mojuodamas užduoda klausimą. Prašau. Tai gerimas viceministrė, kad jūsų žodžius būtų išgirdęs jūsų kolega iš Urmo, nes jūs kalbate apie darbuotojų traukimą, priimant sprendimus ir didesnį... taip sakant, pasitenkinimo rezultatus, jie daro viską atvirkščiai. Tai būkit, praveskite jiems kokią lekciją. O mano klausimas būtų dėl finansavimo visgi. Aišku, suprantu, kad viskas mokytojams 219 milijonų skirta ketvirtais metais, o visiem likusiem, kurių yra maždaug 200 tūkstančių, yra 38 milijonai. Ir tai tik tie, kurie gauna minimalią algą arba kurių koeficientai yra, taip sakant, jau patenka į minimalios mėnesinės algos dydį. Tai o kaip bus su kitais darbuotojais, nes nu, jie motivacijos labai norėtų geros dirbti dar geriau, bet taip sakot, jūsgi sakot, kad skrandis reikalauja ir kokių nors kalorijų. Tai kaip bus su kitais biudžetinio įstaigų darbuotojais, ne mokytojais? Jeigu Algirdai pasakytisit, iš kur daugiau padidinti, tai manau, kad visi pritars ir pateiksit tokį pasiūlymą. Tai vėlgi problema ne kiek didinti, o iš kur paimti, vienas dalykas. Antras, ką su finansų ministerija esame sutarę ir bus, didinama laisvė vadovams perskirstyti lėšas. Tai reiškia, kad šiuo metu, jeigu vadovas sutaupydavo ant administravimo išlaidų, nežinau, patalpų ar dar kažko, jis negalėdavo to skirti atlyginimams. Tai šiuo metu jisai po reformos galės tą daryti ir vėlgi tai skatins tada ir pačius darbuotojus pažiūrėti, kur mes švaistome resursus, kur mes galime sutaupyti ir iš tikrųjų skirti ten, kur svarbiausia, tai yra žmonių atlyginimams. Dėkoju. Na ir dar paskutinė tada spės paklaus pagal laiką gerimą Vaidą Giraitytę iš Kevičinę. Prašau. Dėkoju, gerbiamas Vytautai. Mane galbūt labai neramina darbo užmokesčio sandara ir ta kintamoji dalis, kuri anksčiau įstatyme buvo kaip ir privalomas elementas darbo užmokesčio sandaroje, o šiame jau įstatymo pakeitime yra tai, kad tai, jeigu bus numatyta kolektyvinėje sutartyje, tai tikriausiai iš praktikos žinome, kad darbdaviai nelabai linkia duoti to, ko nėra įstatyme numatyta, nes tai yra papildomi resursai. Ir ar nematote, kad taip toks nuostatos pablogins situaciją būtent darbuotojų atžvilgiu? Girdžiu, taip, čia buvo didžiausias, ką jūs sakote, vat, socialinių partnerių diskusijose klausimas, kodėl čia keičiate. Tai visų pirma keičiame tam, kad suvienodinti su valstybės tarnybos motivacinė sistema, nes šiai dienai ten nėra. Ir egzistuoja tokių įstaigų, kur žmonės dirba pagal du skirtingus įstatymus. Pagal valstybės tarnybos ir pagal biudžetinių įstaigų įstatymus toje pačioje įstaigoje. Ir kai nėra vieningos sistemos, abi pusės lieka nepatenkintos, nes kiekviena žiūri, kas pas juos yra geriau, o kita, kas pas juos geriau. Tai mes bandome, kad atsirastų galimybė suvienodinti ir viena įstaigai būtų viena apmokėjimo sistema. Siekiant atliepti tą neramumą, kas yra, kad žmonės, tai ir numatome, kad šiais
metus į priekį po įstatymo įsigaliojimo lieka kintama dalis, nes žmonės planavo, vykdė rezultatus, juos pasiekė ir reiškia dar būtų įvertinami ir būtų mokama metus į priekį pagal seną sistemą, o ateityje jau tada reikėtų susėsti įstaigos ir pasižiūrėti. Tai vis dėlto mums reikia įstaigos šitos sistemos ar nereikia. Ir tai nebūtinai kolektyvinė sutartim galės būti, tai galės būti ir darbo apmokėjimo sistema, bet vėlgi čia lūkestis yra ir darbo apmokėjimo sistema ir ypač kolektyvinė sutartis yra derinant su kolektyvu. Tie, kad yra skirtumas, kad darbo apmokėjimo sistemą derinant užtenka informuoti ir konsultuotis, o kolektyvinę sutartį tai reikia jau ir susitarti su darbuotojais, bet abiem atvejais reikia įtraukti darbuotojus ir reikia išgirsti darbuotojus būtent, ko jie nori ir kokios apmokėjimo sistemos. Konkretus pavyzdys, kur valstybės tarnybos įstatymo ir jūs matėte daug diskusijų buvo, ar mes norime mokėti už stažą ar ne. Ir žmonės įstaigose skirtingai išsiskiria ir pavyzdžiui ir streikas buvo viešojo VVT, Vilniaus VVT, viešas streikas buvo vienas iš argumentų, būtent, kad žmonės ten norėjo išlaikyti mokėjimo už stažą. Bet kitose įstaigose sako, tai neteisinga, aš atėjau naujas žmogus, aš noriu gauti už kvalifikaciją, už kompetencijas, už tai, ką darau, aš ne už stažą. Ir skirtingose įstaigose bus skirtingi sprendimai. Dėkoju viceministrui, jūs laikas atsakymam baigėsi, tai galite užimti savo vietą, dėkoju už pateikimą. Dabar kažką nori gerbiamas Eugenijus Gentvilas dėl vedimo tvarkos turbūt, ar ne? Dėl vedimo tvarkos, gerbiamas posėdžio pirmininkė, Lietuvoje yra daug miestų ir kai pasakote, kad vaikučiai yra iš Ažolino progimnazijos, smagu būtų, kad nurodytumėt geografinę vietovę, iš kur jie atvyko. Ačiū labai, turiu patvirtinti, nes ir pas turbūt esu mažiausiai keliose buvęs Ažolino progimnazijos, tai spėju, kad Vilniaus. Taip, ir tik tai, dėja, tik spėju, nes bijau, reiškia, viešai apsimeluot, bet didelė tikimybė, kad Vilniui rinktas Seimo narys atkreipė dėmesį. Tai. Ačiū už pastabą. Dabar, gerbiami kolegos, motyvai už gerbiamas Algirdas Sysas. Prašau. Ačiū pirmininkė. Paprasčiausiai mes priversti balsuoti už šitą įstatymą, nors atsakymų dalies negaunam. Nes kalba eina apie darbo užmokestį, kuri nuo šiol, tiksliau nuo naujų metų, pradės didinti arba mažinti vadovas. Ne valstybė, kuri užtikrintų normalų finansavimą, bet vadovas. Tai mes priversti balsuoti už šitą įstatymą vien dėl to, kad ten yra 219 milijonų mokytojams ir visi suprantam, kad ir žadėjom šitą padaryti. Bet dar kartą pasikartosiu, kad valstybės ir savivaldybių įstaigose dirba arti 200 tūkstančių berods. Tai didelis skaičius žmonių. Tai man atrodo, kad galbūt bus burtininkų vadovų, kurie sugebės iš kepurės, iš kibiro, iš neatrakintos stalčiaus surasti kažkiek pinigų ir skirti. Bet daugelis darbuotojų gali pasijusti, nu, iš kažko atims, tai vadinasi, jiems sumažėti atlyginimas. Tai nemanau, kad tai yra geras būdas spręsti. Tai buvo su valstybės tarnybos įstatymu ir aš manau, darom eilinę klaidą, kai suteikėm daug objektyvumo, nustatant darbo užmokestį vienam vadovui. Aš tikrai nebalsuosiu už. Nebalsuosit už, bet kalbėjot už. Labai įdomu. Tai Girma Jeva Kačinskaitė Urbonienė. Kalbės priešo balsuos už. Mane paskatino pasakyti gerbiamas Algirdas Sysas. Aš norėjau pasakyti, kad jeigu ne viskas gerai, tai ir nereikia balsuoti už. Bet užsirašė kalbėti už, tai tik dėl to ir užsirašiau, kad galima išspręsti atlyginimų klausimus ir visus kitus dalykus, teikiant teisingą įstatymo projektą ir taip pat reikėtų atskirti du klausimus. Vienas yra koeficientų, kitas kaip bus nustatoma kitais metais. Tai dėl tos priežasties, kadangi tikrai yra klausimų ir dar nebaigtas biudžeto svarstymas, tai siūlom susilaikyti. Darbo partijos frakcija susilaikys šio klausimu. Dėkoju, kadangi gerbiama premjerė gali posėdėje kalbėti be eilės, aš suteiksiu žodį iš vietos tada gal tokiu būdu, nors skaitysim, kad nuo šono mikrofono, prašau.
Taip, kadangi čia tas kalbėjimas už buvo labai keistas, tai aš norėčiau atkreipti dėmesį kolegų į tai, kad tai yra įstatymo projektas, kuriam įgyvendinti lėšos yra suplanuotos biudžete. Ir ne tik švietimo darbuotojams, bet ir kitiem biudžetininkam minimalių koeficientų padidinimui tam, kad jie atitoltų nuo atnaujintos minimalios algos ir taip toliau ir panašiai. Na, jūsų valia nepriimti šito įstatymo, bet tada pagal kokį įstatymą reikės mokėti atlyginimus kitais metais mokytojams, socialiniam darbuotojams, kultūros darbuotojams ar kitiems dirbantiems samdomą darbą biudžetinėse įstaigose, kurie nėra valstybės tarnautojai, aš tiesą sakant nežinau. Ir man atrodo, čia kvepia tokia visiška manipuliacija jau ne pirmą kartą. Jeigu jums kažkas konkrečiai nepatinka įstatymo projekte, jeigu jūs žinote, kas yra tobula be jokios abejonės, tai jūs tikrai tuos tobulus pasiūlymus įregistruosite iš tą mūsų labai nevykusį įstatymo projektą. Bet svarstyti klausimą vis tiek reikia pradėti. Ačiū labai, siūlau balsuoti už. Dėkuoju, motyvai išsakyti ir dabar, gerbiami kolegos, kviečiu susikaupti. Dabar pradėsime balsavimus, aš pratęsiu balsavimo langą iki tol, kol balsuosime dėl apsvarstytų šiandien įstatymo projektų arba anksčiau, kur likęs tik balsavimas vieno konkretaus projekto atžvilgiu, tai kviečiu susėsti. Ir balsuosime dėl šio projekto, kurį tika pateikė gerbiamas viceministras, tai 1-6 bloko 14P 3187 ir likusių lydinčiųjų projektų. Balsuojame. Balsuojame, kolegos, dėl tika aptarto projekto. Tradiciškai nuo to ir pradedam balsuoti. Balsuojam. Dėl valstybės ir savivaldybių įstaigų darbuotojų darbo apmokėjimo ir komisijos narių atlygių už darbo įstatymo ir lydinčiųjų projektų pateikimas. Užsiregistravo 115, balsavo 115, už 74, prieš 1 sulaikė 40, taigi po pateikimo yra pritarta. Susitarkime dėl komitetų. Pagrindiniam projektui siūlomi komitetai pagrindinis socialinių reikalų ir darbo komitetas, o papildomas švietimo mokslo komitetas ir valstybės valdymo savivaldybių komitetas. Lydintiesiems pagrindinis tas pats socialinių reikalų ir darbo komitetas, papildomas tik valstybės valdymo ir savivaldybės komitetas, visiems 162, 163, 64, 65 ir 66. Ar galime bendru sutarimu tokiem komitetam pritarti? Dėkoju, pritarta, siūloma svarstyti gruodžio 7 dieną. Ar galim bendru sutarimu? Dėkoju, pritarta. Klausimas apsvarstytas. Dabar keliaujame į darbotvarkės pradžią. 1, 3, 1, 1, 3, 2, tai yra diplomatinės tarnybos įstatymo ir asmenų delegavimo įstatymai 14P 3181. Galėsim paleisti trumpą į balsavimą, nes visi jau susikaupę, balsuoja savo vietose. Greitas balsavimas, nieks neprieštarauja, visi yra apsisprendę. Užsiregistravo 113, balsavo 112, už 93, prieš 2 sulaikė 17. Po pateikimo yra pritarta, siūlomas pagrindinis komitetas užsienio reikalų komitetas, o papildomas valstybės valdymo ir savivaldybių komitetas abiem projektam. Ar galim bendru sutarimu? Dėkoju, pritarta. Siūlomas svarstyti gruodžio 5 dieną. Ar galim bendru sutarimu? Dėkoju, pritarta. Klausimas apsvarstytas. Dabar 1, 4, 1, 2, 3, 4, tai yra krašto apsaugos sistemos ir lydintieji. Taip pat buvo pateikimas, krašto apsaugos ministras pristatė 14P 3183, krašto apsaugos sistemos organizavimo ir karo tarnybos įstatymo ir lydinčiųjų pakeitimų projektai. Užsiregistravo 115, balsavo 114, už 113, prieš niekas nebalsavo, susilaikė vienas, taigi po pateikimo yra pritarta. Siūlomas pagrindinis komitetas visiems projektams nacionalinio saugumo ir gynybos komitetas. Galim bendru sutarimu? Kuo pritarta ir papildomas valstybės valdymo ir savivaldybių komitetas. Ar galim bendru sutarimu? Dėkoju, pritarta. Ir siūloma svarstyti gruodžio 12 dieną. Ar galim bendru sutarimu? Dėkoju, pritarta. Klausimas apsvarstytas. Dabar
Pereinam prie pirmo penktas, 14P2534. Krašto apsaugos sistemos organizavimo ir karo tarnybos įstatymas. Kęstutis Vilkauskas pateikė, taip pat mes svarstėm ir galim. Užsiregistravo 117, balsavo 117, už 100, prieš 1 susilaikė 16, taigi taip pat po pateikimo yra pritarta. Siūlomas pagrindinis komitetas nacionalinio saugumo ir gynybos komitetas. Galim bendru sutarimu. Dėkoju. Dabar liko vienas nebalsuotas klausimas, tai yra 1.8, 14P. Dar turbūt nepasakiau, kad gruodžio 12 dieną, ar ne, siūlomas svarstyti, tai gruodžio 12, bendru sutarimu, dėkoju. Ir dabar liko 1.8, tai 14P2713, čia yra likęs tik balsavimas ir du straipsniai, prieimimo stadija. Ar galim bendru sutarimu pirmajam straipsniui, dėkoju, pritarta, antrajam straipsniui bendru sutarimu, dėkoju, pritarta. Taigi balsuojam dėl viso 14P2713 gamtinių dujų įstatymo 46 straipsnio pakeitimo įstatymo projektas. Atkreipiu dėmesį, kad yra priėmimas, likęs tik balsavimas. Užsiregistravo 118, balsavo 117, už 111, prieš nebuvo susilaikė 6, taigi įstatymas yra priimtas. Gerbiami kolegos, toliau posėdžiui pirmininkaus gerbiamas vicepirmininkas Vytautas Mitalas, o mes matyt pradėsime vyriausybės valandą ir labai atsiprašau ministrų, nes vėluojam jau 10 minučių, tai vyriausybės valanda. Taip, gerbiamieji kolegos, mes pradėsime vyriausybės valandą. Tokiu būdu turbūt jau ta Seimo rezoliucija dėl švietimo darbuotojų darbo užmokesčio bus svarstoma vakarinėme Seimo posėdėje. Pirmasis klausė Valius Ąžuolas. Prašau. Mano klausimas būtų premjerį, jeigu galima premjerį, dėmesio šiek tiek. Jūsų vadovavimą vyriausybė pateikė Seimui mokestį už lietų. Nu, tiksliau yra už naudotiem už paviršinį vandenį, kurie naudoja paviršinį vandenį. Ir šis įstatymas įsigalioja nuo kitų metų. Į jį papuolė ir hidroelektrinės. Tai kuo daugiau lyja, kuo daugiau paviršinio vandens, tuo daugiau hidroelektrinės pagamina elektros. Ir jiem reikės susimokėti mokestį už šį vandenį, kuris prateka pro jas, o jie jos nesunaudoja, nesuvalgo. Tai aš norėjau paklausti, vadovaujantis tokia logika, kad hidroelektrinės už vandenį turi mokėti, kada žadate priimti vėjo mokestį vėjo jėgainėm? Nes kuo daugiau vėjo, to daugiau vėjo jėgainės pagamins elektras. Kada žadate tą daryti? Ačiū. Ačiū už klausimą, tokių planų neturim. Ačiū. Klausia Domas Griškevičius. Ačiū, premjerė, man tikiuosi daugiau atsakysit. Klausimas gal premjerį. Antradienį vyko valstybės valdymo savivaldybių komitete pristatymas regionų plėtros programos, kaip sekasi gyvendinti, apie problematiką žinot, nesikartosim. Tikrai irgi smagu, kad girdžiu irgi skiriat papildomą dėmesį tom problematikoms, bet yra gal vienas klausimas vis dėlto
tas vis aktualus ir viešoje erdvėje irgi nekartą aptarinėjimas dėl to skiriamo finansavimo dydžio. Tai regionų plėtros įstatymo 5 straipsnį 2 punkte ten yra formulė nustatyta ir tie dydžiai yra vienokie, bet tarsi programai yra kitokie. Tai galbūt tas klausimas toksai, na, ne iki galo etiškas, bet ar tikrai įmanoma nesilaikyti įstatymo. Ir jeigu galbūt kažką keičiam, galbūt tada verta keisti formulę, nes dabar lygioj vietoj kyla daug įtampų ir ar planuojate galbūt peržiūrėti ir ar atrasti papildomą finansavimą ar keisti formulę. Ačiū. Ačiū. Tikrai papildomas finansavimas šiuo atveju nėra sprendimas, todėl kad, kaip jūs puikiai žinote, dabar didelė dalis problemų, kurios yra susijusios su lėšų įsisavinimu, yra administracinės. Ir aš girdžiu kolegų iš savivaldos pastangas sakyti, kad čia dėl visko kalta vyriausybė, nes ji ne visas programas yra patvirtinusi, ne visas priemonės, ir tai yra tiesa, ir tikrai aš turiu dėl to prisimti atsakomybę, bet vis dėlto mes turim 10 regionų tarybų, kuriuose skaičius priemonių patvirtintų skiriasi labai stipriai. Taip, mes turime tarybas, kur yra 4-5 patvirtintos ir visos kitos turi po 1, gal 2, nes laukia turbūt tos paskutinės priemonės, kuri galbūt tam konkrečiam regionui nėra labai aktualus. Tai dėl to ir nuo to irgi priklauso lėšų įsisavinimas, nes priklauso projektavimas, priklauso konkursų skelbimas ir taip toliau ir panašiai. Plus visą laiką yra tas fenomenas, kurį jūs turbūt irgi esat matę per bet kokią finansinę perspektyvą, kad pradžioje finansinės perspektyvos, kol vyksta, na, paperwork, tas popierinis darbas, tai visą laiką būna toksai lėtėjimas. Buvusios perspektyvos, kada būna pabaiga, tai yra labai didelis paspartėjimas. Ir akivaizdu, kad tą tolygumą išlaikyti kiekvienais metais, nu, yra sudėtinga dėl va šitų va planavimo ypatumo. Ypatingai, jeigu, pavyzdžiui, dėl finansinės perspektyvos Europos Sąjunga susitarė labai vėlai, kaip šį kartą, kad buvo. Ir labai vėlai tada prasideda visų kitų parengiamųjų darbų rengimas. Tai manau, kad dabar užduotis numeris vienas yra pabaigti tikrai ir tikiuosi, kad visos ministerijos iki šio mėnesio pabaigos patvirtins visus tuos trūkstamus dokumentus, tada jau kamuolys bus regionų tarybo, plėtros tarybų rankose mūsų pusėje metodologinė pagalba ir kita pagalba, bet apie įstatymo formuluotę galbūt irgi reikia svarstyti, todėl kad tai nėra valios klausimas, čia yra per daug veiksnių, kurie yra už vyriausybės kontrolės ribų, kad ji galėtų išlaikyti tą procentą, nors jeigu žiūrim per laikotarpį, jis iš principo yra išlaikomas. Tai galbūt jį reikia skaičiuoti per laikotarpį, pavyzdžiui, ne kiekvienais metais, dėl to, kad natūraliai kiekvienais metais gali būti va tie probleminiai planavimo dalykai. Bet tikrai stengiuosi tam skirti pakankamai dėmesio ir manau, kad mes tuos sprendimus galim bendrai paieškoję surasti. Ačiū. Dėkui, klausia Julius Sabatauskas. Ačiū, gerimas pirmininkė. Mano klausimas sveikatos apsaugos ministrui. Vakar sulaukiau netikėto skambučio. Vienas iš pacientų, aš taip suprantu, tikrai rimta liga. Jeigu aš teisingai suprantu, Hydra 500 preparatas, kurio dabar nėra, nebegaminamas ir žmogus skundžiasi, kad nėra pakaitalo. Jeigu aš teisingai supratau, tai yra vaistai nuo leukemijos. Gerbiamas ministrė, ką galėtumėt pasakyti tokiem žmonėm, kad dar šansas būtų pagyventi kažkiek laiko, jeigu nėra, kaip išgyventi, jeigu nėra vaistų? Ačiū. Ačiū už klausimą. Tai matyt, to konkrečiu jūsų paminėto vaisto atžvilgiu, tai matyt, turėčiau pasidomėti ir pasidomėsiu valstybiniai vaistų kontrolės tarnybai. Bet šiaip tai iš tikrųjų visas kainynas tikrai yra sudaromas pagal jau daug metų pasiteisinusias taisyklės, kad yra jame tikrai visi reikalingi vaistai, yra visą laiką rezervinis sąrašas, kada pritrūkus tiekimui yra reaguojama, nes gamintojai turi informuoti, kad nutrūko tiekimas. Ir visą laiką valstybinė ligonių kasa su VVKT, tam yra mechanizmas, tuo pasirūpina, kad tie pakaitalai būtų. Galbūt yra kita daugiau problema, kad pasitikėjimas tarp paciento ir jo gydančio gydytojo kartais būna, kad labai jau tikit konkrečių vaistų, nors ir yra, sakykim, tų pakaitalų.
tai galiu jums pasakyti, kad nu, tuo konkrečiu vaistu aš pasidomėsiu, kokia yra situacija ir informuosim jūs tada irgi. Ačiū jums labai už klausimą. Dėkui, klausia Aidas Gedvilas, prašau. Kaip žinia, mokytojai laikinai sustabdė savo streiką ir planuoja pratesti lapkričio gruodžio mėnesiais. Stebint visą tai, negaliu suprasti, kaip valstybė gali taip žeminti savo piliečius, mokytojus ir pati save, kad nesugeba rasti kompromiso su streikuojančiais. Dar daugiau kaip prieš 4 mėnesius vyriausybė kalbėjo apie tai, kad mokytojo profesija bus prestižinė. Noriu jūsų paklausti. Paprastai valstybė savo skolininko atžvilgiu yra labai griežta. Uždelsus sumokėti bet kokį mokestį ar baudą, nuo pirmos dienos praktiškai pradedami skaičiuoti delspinigiai. Ar bus valstybė tokia pat principinga ir mokytojų atžvilgiu? Ar nemanote, kad turėtų būti sumokėti ir delspinigiai? Ir ar nemanote, kad tai turėtų būti padaryta iš kaltininkų kišenės? Iš tų žmonių, kurie mokytojus verčia žemintis, pėsčiomis keliauti į sostinę iš visos Lietuvos ir maldauti to, kas jiem automatiškai priklauso. Kam čia buvo klausimas, kolega? Kas galėtų sugebėti atsakyti tuos klausimus? Premjerė, kaip visada. Į jūsų klausimus atsakyti visada yra sudėtinga, nes jūsų klausimuose niekada nėra klausimo ir visą laiką yra teiginiai. Tai jūs sakote, kad kažkam kažkas priklauso. Jūs teigiate, kad kažkam kažkas priklauso. Tai aš jums noriu pasakyti, kad valstybės biudžetas tai nėra kažkas, kas yra duota. Valstybės biudžetas yra tai, ką sumoka Lietuvos Respublikos mokesčių mokėtojai ir ką vyriausybė Seimo įgaliota pasiskolina ant Lietuvos mokesčių mokėtojų kupros. Ir paskirsto tas lėšas taip, kaip nutarė Lietuvos Respublikos Seimas. Tai aš tikiuosi, kad jūs nors dabar nepriklausote darbo partijai, kaip suprantu, bet tada, kai jūs jai priklausėte, partija pasirašė susitarimą dėl švietimo, kuriame yra numatyta, kokius dydžius turi pasiekti mokytojų, dėstytojų ir mokslininkų atlyginimai ateinančių metų pabaigoje, o biudžete numatyta, kad šitie dydžiai bus pasiekti ateinančių metų rugsėjo mėnesį ir tam, ką tik viceministras pristatė įstatymą, kur tie dydžiai taip pat yra nustatyti, tai aš labai tikiuosi, kad jūs už biudžetą ir už tą įstatymą balsuosite. Kitaip vyriausybė tų savo įsipareigojimų prieš mokytojus įgyvendinti tiesiog negalės. Ačiū. Klausia Andrius Kupčinskas. Ačiū. Posėdžio pirmininkė, gerbiamas susisiekimo ministrė, kaip jums žinoma, mes kartu su ekonomikos komitetu nariais praeitą savaitę lankėmės Lenkijoje, turėjom galimybę parlamentinės kontrolės metu patikrinti ilgalaikio finansavimo, kelių finansavimo instrumentus. Ir, na, iš tiesų, ta praktika per kelis dešimtmečius gerokai Lenkus pastumėjo į priekį ir pralenkė mus. Tai tikrai turime pasiūlymų jums. Kitas dalykas, grįžtant, šiek tiek nuvilia kai kurie Lietuvos pasienio dalykai. Tai yra neapšviestumas, tai yra, atrodome kaip policinė valstybė, tai yra antras ženklas po riboženklio, kiek Lietuvoje surenkama baudų iš greičio viršymo ir panašiai. Tai nei vienoje ES valstybėje to nemačiau važiuodamas. Aišku, aš suprantu, 2025 metais jau ateisime su 4 juostom iki Lenkijos sienos, bet tuos metus tokie dalykai tikrai nepošia grįžtančių ir atvykstančių svečių. Tai čia dėl, aš šiaip bendrai labai džiaugiuosi komiteto vizitu, kur ir mano komanda dalyvavo ir labai džiaugiuosi skaitydamas išvadas Seimo narių po komiteto vizito, tai man atrodo tikrai bus toks sutelktumas, kaip užtikrinti na, automobilių kelių direkcijai tam tikras pajamas, kurios leistų daug ką padaryti, o dėl ženklų aš asmeniškai pažiūrėsiu, kiek žinau jau ir komanda žiūrėjo. Konkrečiai, jeigu klausimas apie ženklus. O su komiteto pirmininku esame sutarę daryti bendrą komiteto ir susisiekimo ministerijos dar konferenciją, po kurios na, turėsim turbūt bendras sutelktas išvadas, ką Lietuvoje ir kaip galėtumėm padaryti. Klausia Kasparas Adomaitis, prašau. Dėkui. Turiu klausimą apie saulės energetinės bendrijas skurdui mažinti ir jų finansavimą. Tai čia turbūt būtų energetikos ministrui ir to pačiu finansų ministrui, iš kurios trumpo atsakymas susilaukęs, bet dėjo jisai tikrai neatsako į visus klausimus.
Skurdą mažinti, statant saulės elektrinės yra toks na, labai keistas būdas tą skurdą mažinti, čia liktais pirkti biodegalus irgi žmonėms neturintiems pinigų, nepaisant to, kad jie neturi normalių automobilių. Tai nepaisant to, kad žmonės su keuruosi namuose gyveno, mes jiems perkam saulės elektrinės, kurios atsiperka tik dėl to, kad jos dar turi tokią net metering vadinamą sistemą ir gali išsibalansuoti. Iki šiol tai buvo galima finansuoti iš RRF subsidijų, kas dar būtų visai suvokiama, bet šiuo metu aš matau ir girdžiu, kad tai bus finansuojama iš valstybės biudžeto, kas net nėra RRF paskola, kuri yra suteikiama mano supratimu lengvatinėmis palūkonomis. Tai aš noriu paklausti, ar čia tikrai yra mūsų prioritetinis objektas, kurį mes turėtume finansuoti iš valstybės biudžeto valstybės paskolomis? Pirmiausia, mes turime vieną dalyką suprasti, kad tai nėra subsidija, tai yra investicija. Ką tai reiškia investicija? Reiškia, kad šie žmonės, kurie yra nepritekliuje, ilgą laiką, tol kol bus nepritekliuje, galės gauti elektrą praktiškai nemokamai. Papildomai valstybės pinigų tam nereikės, tai yra priemonė, kuri pati generuos pajamas. Jeigu mūsų valstybėje visos išlaidos generuotų pajamas, tai mes turbūt su jumis neturėtume kam skirti tų pinigų, kuriuos surenkam iš mokesčių. Tai šituo atveju jūs esat neteisus. Tai dar kartą pasakytosiu, nėra subsidija, tai yra viena geriausių investicijų, kuri gali būti padaryta. Dar kartą noriu pasakyti, kad elektrinė nepriklausys skurde ar nepritikliuje esantiems žmonėms, jam tik bus priskirta nauda ir šituo atveju socialinė prasme, žiūrint, naudą iš žaliosios transformacijos gaus žmonės ir gauna, toks yra tikslas ir tiek energetikos ministerijos, tiek šitos vyriausybės, kad naudą iš žaliosios transformacijos gautų žmonės nuo tų, kurie yra nepritikliuje, iki stambių projektų vystytojų. Aš galvoju, kad tai yra tai vadinamas dalykas kaip just transition. Ir man labai keista, kad mes keliam klausimą apskritai, ar žmonės, kurie yra nepritikliuje, apskritai gali gauti tam tikrą valstybės paramą. Kaip tai reflektuosis į pajamų lygį, kurį jie gauna dėl to, kad jie yra nepritekliuje, spręsti jau kitos ministerijos. Bet energetikos ministerijos tikslas, kad dar kartą pasikartosiu, kad naudą iš žaliosios transformacijos gautų visi. Aš gal papildysiu dėl finansinės dalies, kadangi aš jau atrašiau elektroniniu paštu, bet man atrodo, arba aš buvau nesuprasta, arba jūsų prioritetai tiesiog yra kiti. Ir Kadainius pasakė, kad skurdo mažinimas, didinant prieigą prie pigesnės elektros energijos skurdo patiriantiems žmonėms, yra vyriausybės prioritetas ir tas buvo įrašyta į naujos kartos Lietuva planą. Dabar dėl techninių priežasčių, kuomet sumažėjo mūsų BVP kritimas pandemijos metu, Lietuvos subsidijos dalis bendrai nuo 2,2 milijardo buvo sumažinta 125 milijonais eurų. Vyriausybė apsisprendė tam, kad nemažinti bendro investicijų lygio, kuris yra suplanuotas ir tame tarpe ir skurdo bendrijos iš tų pinigų taip pat. Dalį lėšų, kuri yra sumažinta mums subsidijos lygio dėl ekonomikos mažesnio nukentėjimo, pasiskolinti ir finansuoti tas priemonės, nemažinant bendro investicijų lygio. Dėl to techninio sprendimo buvo nuspręsta skurdo bendrijas, atsinaujinančios energetikos bendrijas finansuoti iš paskolinės dalies, kadangi tai yra finansinė priemonė, kurioje susideda ir subsidinė dalis, ir paskolinė dalis. Jeigu jūs kvestionuojate pačio instrumento poreikį turėjimą šiame kontekste. Tokį atveju, manau, mes turime grįžti prie klausimo, kas apskritai naujos kartos Lietuva plane yra finansuojama ir kurias kitas investicijas galbūt galima būtų mažinti, nes man asmeniškai prioritetas atsinaujinančios energetikos skurdo bendrijom yra akivaizdus. Kitos priemonės galbūt, man atrodo, mažiau akivaizdžios, tai jeigu norit pasiderėti dėl kitų priemonių įgalinimo, investavimo, tuomet, manau, turim grįžti prie bendro paketo, nes kol kas tai buvo techninis sprendimas, o ne politinis pasirinkimas, kad vieno ar kito projekto nereikia daryti. Klausia Dainius Kepenis, žengiantis į posėdžių salę.
Prašau, kolega, jūsų galimybę paklausti. Atsiprašau. Gerbiama premjerė, štai už lango šimtai žmonių kalba apie nekilnojamo turto mokestį ir girdėjau, kad nekartą kvietė jūs taip pat atsakyti. Mes pamenam, prieš porą metų taip pat jūs kvietė ir kadangi neišėjote, tai čia įvyko riaušės. Nu, šiandien jie patys sako, kad riaušių nebedarysime, bet o kodėl mes nenorime išgirsti, ką žmonės sako, ir atsakyti klausimus ir iš karto tą klausimą mes nuimtumėm ilgam. O kodėl jūs nenorite kalbėti su jais tiesiai? Ačiū. Gerbiamas Dainiau, man atrodo, daugybę kartų į tuos klausimus buvo atsakyta, bet aš jums tokį istorinį ekskursą pateiksiu. Nes žmonės, kurie yra ten už lango, bent jau kiek man teko girdėti, pergyvena dėl to, kad kada bus nustatytas nekilnojamojo turto mokestis, tai žių dienų gale iš jų valdžia atims nekilnojamąjį turtą. Tai aš jums noriu priminti, kad nekilnojamasis turtas fizinio asmenų turimam nekomerciniam turtui, žmonių turimam nekomerciniam turtui buvo įvestas 2011 metų rudenį. Tada jis vadinosi milijonierių mokesčiu, nes tada turto vertė, nuo kurios reikėjo mokėti mokestį, prasidėjo nuo 1 milijono litų. Jūsų vyriausybė 2018 metais šitą ribą sumažino iki 150 tūkstančių eurų. Sutikit, kad tai yra gerokai mažiau negu kad 1 milijonas litų. Ir tiesą sakant, įvyko labai paradoksalus dalykas, ko nebūtų, jeigu Seimas svarstytų tą projektą, kurį pateikė vyriausybė. Ir kur nėra tokių nesąmonių, kad turto vertė rinkoje didėja, o mokesčių neapmokestinamas minimumas kažkodėl mažėja, ką jūs esate padarę prieš keletą metų. Tai man atrodo, čia yra tradicinė situacija, kada kažkas nežino, kažkas negirdi, kažkas nenori girdėti, kažkas manipuliuoja, bet būtų geriau nei manipuliuoti, nei apsimetinėti, nei gąsdinti, o tiesiog svarstyti tai, kas yra parašyta projektuose ir dėl to priimti sprendimus. Tai toks būtų mano pasiūlymas šiuo atveju, nes jūs dabar taip kalbate, tarsi iškritote iš medžio ir diskusijos apie nekilnojamo turto mokestį nebūtų buvę praėjusiame Seime, kada jūsų vyriausybė teikia mokesčių reformą. Ir jūs tada už ją balsavot ir labai nepergyvenot, ką sakys žmonės atsistoja už Seimo rūmų, nes tuomet turbūt niekas tų žmonių ateiti už Seimo rūmų ir nekvietė. Ačiū. Klausė Zigmantas Balčytis. Taip, ačiū gerbiamas pirmininkė. Mano klausimas toksai specifinis ir jį norėjau užduoti daugiau aplinkos ministrui, bet aš jo nematau. Tai nežinau. Ar jis yra komandiruotėje aplinkos ministras, tai apsispręskite. Jo, tai labai paprastas klausimas. Yra atliekama tam tikra reforma, kada Nacionalinė žemės tarnyba perėjo į aplinkos ministeriją. Ir daug nusiskundimų yra rajonuose, kad tam tikri dalykai, apskaitiniai dalykai tikrai netitinka. Netgi pati valstybės kontrolė už 2022 metus atliko auditą ir nustatė, kad beveik 600 milijonų eurų duomenų apie miško žemės vertę netitinka visiškai. Ir nėra įtraukta, tam tikros funkcijos irgi taip pat ne visiškai funkcionuoja iki galo, neteisingai nustatyta žemės tikroji vertė, neteisingai atlikta žemės klipų inventorizacija ir daug kitų dalykų. Mano klausimas retorinis. Kaip jūsų manomu, kada pradės normaliai veikti sistema aplinkos ministerijoje, kuri susijęs su Nacionalinė žemės tarnyba? Nu, kadangi ministro nėra, tai turbūt, kad ministras bus paprašytas jums detaliau savo planus surašyti tiesiog raštu ir raštu atsakyti, bet jūs puikiai žinote, kad šitos pastabos dėl valstybės finansinio ataskaitų neatsirado už 22 metus, o jos yra teikiamos jau tikrai ne pirmus metus, dar tada, kai aš vadovavau audito komitetui, tos pačios pastabos buvo teikiamos ir situacija taisosi, bet taisosi pakankamai lietai. Aš matyčiau vilties, kad įvykus šitai reformai, tiesą sakant, yra daugiau šanso, kad apskaita ir tinkamas atspindėjimas finansinėse ataskaitose susitvarkys greičiau, negu kad buvo iki šiol. Klausia Algirdas Sysas. Ačiū pirmininkė, mano klausimas bus nelaiškas, mes susirašinėjom su ministrė, tai dabar aš jos noriu paklausti. Ar jūs skaitote jum adresuotus laiškus? Aš nekalbu apie 500 ar 1000 laiškų, kurie mes visi gavom
iš mokytojų, bet iš jum pavaldžių įstaigų darbuotojų, kurie kreipėsi į jūs, kadangi jie dubliuoja ir į komitetą, ir aš asmeniškai gaunu apie neįgalumo ir darbingumo nustatymo tarnybą. Praeitą savaitę mes darėm klausimus dėl neįgalumo reformos, taip sakant, įgyvendinimo galimybių ir ar niekas nestringa. Vėl buvo bravūriškai pasakyta, kad viskas gerai, viskas pasiruošta. Paskutiniam laiške darbuotojai tvirtina, kad nėra pareigybių, jie nežino, ar eiti ar neiti. Yra nenormalios darbo sąlygos, didžiuliai darbo krūviai, specialistų trūkumas, masinis darbuotojas išeimo iš darbo, mažas darbo užmokestis. Ten prirašyta labai daug. Tai gerbiama ministrė, ar skaitot, ir jeigu skaitot, tai ką ruošiatės daryti? Na, ginčių komisiją mes naikinam, taip sakant, vyksta agentūrų kūrimosi metas, visi metamės į agentūras. Ar užtikrinsim po sausio pirmos dienos neįgaliųjų žmonių galimybės, taip sakant, kreiptis ir gauti atsakymą? Ačiū. Ačiū, gerbiamas kolega, už klausimą. Ne tik tai skaitom laiškus, bet ir juos reaguojam. Buvo įvykdytas ir susitikimas su atstovais, būtent kurie pasirašė šitą raštą ir įvykdė apklausą. Aš gal pasakysiu paprastai, kiekvienas pereinamasis laikotarpis, kiekviena reforma ar reorganizacija, jinai atneša tam tikros ir nežinomybės, ir gal nuogastavimo, ir baimės. Aš tikrai noriu nuraminti dar kartą visus darbuotojus, kad į kiekvieno poreikius stengsimės pagal galimybės atsižvelgti. Agentūra dar nepradėjo veikti. Nuo sausio pirmos tas pokytis turi įvykti. Dabar rengiame ir darbo užmokesčio visą politiką, kaip atrodys, ir pristatysim ją darbuotojam. Tai ir kalbamės, ir reaguojam. Ta nežinomybė man žmogiškai yra suprantamas dalykas, bet net ir jau prieš visą šitą reorganizaciją buvom susitikę su NDNT darbuotojais ir patikinome juos, kad stengsimės ir darbo sąlygas gerinti, ir atlygio politiką pagal galimybės gerinti. Ir suprantu, kad daug kompetencijų yra sukaupta žmonių toje tarnyboje ir tikiuosi, kad mes ją visą galėsim toliau naudoti užtikrindami žmonių su negale geresnės galimybės įsisteigus agentūrai. Tai darom viską, ką galim, kalbamės, bet ir žmonių nerimą suprantu, nes jisai turbūt per kiekvieną pereinamą į laikotarpį yra ir atsiranda. Bet reaguojame tikrai į visus skundus, nuogastavimus, stengiamės ir individualiai, ir bendra tvarka. Klausia Artūras Karčius. Ačiū, pirmininkė. Mano klausimas būtų energetikos ministrui. Gerbiamas ministrė, jūs formuojate energetikos politiką. Štai valstybės kontrolė jums seniai žinomo faktą atskleidė, kad 160 net milijonų nugvelbta iš elektros vartotojų. Užuot investavus į nusidėvėjusius, kaip valstybės kontrolė konstatuoja, 50% elektros tinklo nusidėvėja, kurių nusidėvėjimas jau viršyje 14 metų. Ir jūs dabar juos ginate, sakote, ne va, tai kita įmonė, kažkokį kalambūrą viešai skleidžiate, kad tinklų, perdavimo tinklų operatorius sumokėjo perkrovos pajamas. Tai aš nesuprantu, kodėl jums nesvarbus gyventojų energetinis skurdas, nepakeliamos dujų elektros kainos, dabar apvogiami vidury baltos dienos ir jūs kažkaip tai manipuliuojate. Šie pinigai buvo išmokėti kam? Buvo išmokėti akcijom, Igničiui, kad motininė įmonė galėtų įsimokėti akcijas. Nu, aš jūsų ne kaip akcininko klausiu, aš tiesiog klausiu kaip ministro. Ačiū už kalambūrus, kuriuos čia jau serijom varėt. Tai noriu pirmą dalyką pasakyti, kad pirmiausia, iš kur susidarė tas skirtumas. Ne? Skirtumas susidarė iš to, kad keitėsi LRAIKO skaičiavimo metodika, ką jūs suprantat, ir keičiantis metodikoj atsirado tarp Igničio ir reguliatoriaus, tarp ESO ir reguliatoriaus skirtingas požiūris į investicijų sumą. Vėliau buvo tas suderinta, į ESO investavo per sekančius 2 metus 800 milijonų eurų į tinklą, pabrėžiu, 800 milijonų eurų į tinklą,
O šita suma yra kaip sutarta su reguliatorium, pagal naują metodiką ją išmoka per tam tikrą laikotarpį. Dėl dividendų politikos. Dividendų politika, politikoje dividendas yra išmokėta gal 10 dalis tos sumos iš dukterinės motinė įmonė, kas yra normali politika. Ir šitų dalykų turbūt nereikia maišyti. Dėl investicijų ir neinvesticijų į tinklą. Reikia pasakyti, kad 50% nusidėvėjimas pagal buhalterinius popierius yra niekas. Šiai dienai daugybės atominių elektrinių laikas yra pratesamas 20-30 metų, nepaisant to, kad jie jos jau turėjo senai būti uždarytos. Tai klausimas turbūt yra apie tai, kaip mes turime automobilį ir jisai normalus ir važiuoja, turbūt mes jo nekeičiam. Jeigu detalė, su ja kažkas atsitinka, tai mes ją pakeičiam. Tai mano galva, ta, ką daro ESO, ir aš stebiu, kaip ministras, ką ją daro, nepaisant to, kad įmonė nėra po energetikos ministerija, ir ministerija nereguliuoja ir nevaldo reguliatoriaus taip pat, tą jūs turėtume taip pat žinoti, ir kreiptis atitinkamai. Tai šituo atveju, dar kartą pasikartosiu, kad kriminalo čia nėra, kriminalo nėra jokio, o iš kitos pusės žiūrint, kaip valstybės kontrolė suinterpretavo šitos dalykus, neįsigilinus giliai į situaciją, turbūt irgi nėra turbūt geras pavyzdys. Klausė Jurgis Razma. Gal premjerės klausčiau, turbūt premjerai teko žiūrėti laidą Dėmesio centre, kur Respublikos prezidentas bičiuliškam pokalbį su žurnalistu įrodė turbūt, kad bebaigęs kurti gerovės valstybę. Tai buvo akcentuotas ir atlyginimų išaugimas, ir padidintos pensijos, pagerėję socialiniai rodikliai. Norėčiau klausti, kaip jautėtės žiūrėdama tą laidą ir kiek, taip sakant, vyriausybė vykdydama socialinę politiką mato prezidento kažkokį indėlį per tą gerovės valstybės kūrimo prizmę. Nu, kad jūs šmaikštaujat, tai ir aš sau leisiu pašmaikštauti. Čia ne pirmas kartas man yra tekę skaityti interviu vienam savaitraštį taip pat, kur perskaičiau, kad prezidentas padidino perskirstimą per biudžetą iki 32% BVP. Ilgai bandžiau prisiminti, kokį įstatymo projektą buvo pateikęs, kad taip atsitiktų. Ir man nepavyko, tai taip jau kalbant turbūt nebe ironiškai, o sarkastiškai, prisimindama diskusijas Lietuvoje kartais vykstančias, ar Lietuvai reikalinga prezidento institucija ir kokios turėtų būti jos funkcijos, pagalvojau, kad Lietuvai turbūt visiškai nereikia vyriausybės ir Seimo priešingai, o ne prezidento institucijos, nes tiesą sakant, iš konteksto galima suprasti, kad vyriausybė ir Seimas labiau trukdo ir gal tada prezidentas padarytų daugiau gerų darbų, negu kad dabar gali padaryti, kai prezidentui trukdo vyriausybė ir Seimas. Tai čia yra ironija ir sarkazmas tiem, kas nesupranta. O šiaip rimtai kalbant, tai manau, kad vyriausybė vykdo savo programą, tai kad per pastarąjį laikotarpį gana sparčiai augo darbo užmokesčiai biudžetinėme sektorėje ir taip pat pensijos yra nei ypatingas vyriausybės nuopelnas, nei ypatingas Seimo nuopelnas, nei juo labiau ypatingas koks nors prezidento nuopelnas. Pensijos yra indeksuojamos pagal įstatymę nustatytą formulę, kur yra naudojami objektyvūs dydžiai, vieni iš jų yra darbo užmokesčio didėjimas. Pastaruosius keletą metų darbo užmokesčio didėjimas ekonomikoje buvo dviženklis. Natūralu, kad ir pensijų indeksavimas irgi atliepdamas tą didėjimą, na, šiek tiek vėluodamas, bet vis tiek atliepdamas buvo irgi panašus. Taip, praėjusiais metais buvo daug tokių situacijų, kai reikėjo reaguoti į energetinę krizę ir numatyti tam tikrus papildomus saugiklius ir vartotojam, ir verslam laikinus, tol kol energetikos kainos normalizuosis, tai tą irgi vyriausybė darė. Biudžetinio sektoriaus darbo užmokestis visose srityse taip pat didėjo ir stengiamės aplenkti privataus sektoriaus darbo užmokesčio didėjimą, turint mintį, kad tas atsilikimas daug kur yra dar pakankamai ženklus, ne visiškai
ne visiškai pavyko, kadangi vis dėlto privačiame sektorėje darbo užmokestis irgi augo labai sparčiai visus tuos 3 metus. Tai čia žinot, kažkada Andrius Kubilius mėgdavo sakyti, kad yra dalykai, kurie vyksta dėl arba nepaisant. Tai aš labiau sakyčiau, kad čia yra tie dalykai, kurie vyksta nepaisant, kadangi tai, kad ekonomika auga, darbo užmokesčiai auga, yra pirmiausia privataus sektoriaus iniciatyvos nuopelnas, pagal tai, žinoma, valstybė surenka lėšas, kurias gali naudoti, jas skirsto arba pagal įstatymę nustatytus principus, kaip pensijų indeksavimo atveju, arba pagal nustatytus prioritetus. Prioritetus diktuoja vyriausybės programa, kur yra patvirtinta Seimo. Na, matyt, tiek čia ir būtų to komentaro. Ačiū. Klausia Antanas Vinkus, prašau. Taip, mano klausimas sveikatos apsaugos ministrui. Gerbiamas ministrė, prieš 2 savaites lankiausi Skuode. Na, galiu pasidžiaugti iš tiesų įmonėse, įstaigose, tvarka, žmonės, taip sakant, turi rūpesčių, bet tvarkosi. Buvau susitikęs su greitosios pagalbos darbuotojais, visais. Iš tiesų, greitosios medicinos pagalbos tarnybos viršininkas, vadovas Nerijus Mikelionis labai padoriai elgėsi. Ir paskambina, kviečia į seminarus, kaip jie sakė, nauji rūbai, tvarkingi, medicininės aparatūra tam tikrą aprūpina, bet yra katastrofa su atlyginimais. Skuode vieninteliai greitosios medicinės pagalbos tarnybos medikai, kurie atlyginimas yra pats mažiausias. Ir jau keli išėjo ir ruošiasi taip toliau, ar dirbs, ar nedirbs. Tai, bet sutiko ponas Mikelionis telefonu, kalbėjo pas su kolektyvu, ta žino, gal jam mokos fondo trūksta. Ir pasakykit, kaip sekasi su reforma greitos medicinos pagalbos tarnybos. Ačiū Jums už klausimą. Tai iš tikrųjų gan... Tikrai labai didžiulis pokytis, tai man čia skirto laiko tikrai tam neužtektų, pasistengsiu sureaguoti pagrindinius dalykus, ko Jūs klausėt. Tai Skuode turim ir kitų problemų, ne tik dėl darbo užmokesčio, bet ir dėl apskritai brigadų skaičiaus, tai taip pat esame numatę ir tikrai žinau, kad vadovas priims sprendimus ir Skuode ta situacija pasikeis ir labai džiaugiuosi, kad jis randa variantų, kaip keisti tą situaciją, net kai dar mes nesam nupirkę naujų automobilių ir kada dar nėra skirtas finansavimas naujom brigadom, bet tai darom jau iš efektyviau naudojamų dabartinių išteklių. Darbo užmokestis taip, sujungus į vieną organizaciją, radome skirtumų iki 2 kartų. Nors, kas įdomu, kelis dešimtmečius Lietuvoje visos brigados buvo apmokamos pagal tos pačius įkainius, tačiau rezultatas gavosi, kad darbo užmokesčiai skiriasi iki 2 kartų. Tai tiek su šiuo PSDF-u, tiek su projektu, kuris yra dabar parlamente, matome, kad galėsime tai išspręsti ir dar iki šių metų pabaigos visoje greitosios medicinos pagalbos tarnyboje, ne tik Skuode dirbančių žmonių atžvilgių, ne tik padidinsime iki vidutinio, bet ir panašu, kad subalansuosim pilnai darbo užmokesčius, nors šitas planas buvo tik 24 metam. Tai džiaugiuosi, kad truputėlį einam priekyje pirminio plano. Ir dar labai svarbi informacija, manau, tai bus įdomu ir kitiems Seimo nariam, nes žinau, kad labai kai kur trūksta pastočių, tai Ramygaloje, Juodkrantėje, Riogaloje, Vievyje jau yra priimti sprendimai, artimiausių metų bus Birštone, Baisiogala, Užventis, Seda, Skaudvilė, Venta, Trakų, Vokė, tai geros žinios, visur čia jau judam link to, kad bus papildomos pastotės, kur daug metų buvo klausimas neišspręstas, panašu, kad judam link jau konkrečių rezultatų. Ačiū. Klausia Tomas Tomilinas. Klausimas taipogi sveikatos ministrui. Gerbiamas ministrė, Lietuvos Respublikos lygių galimybių kontrolierius yra pateikęs nemažai sprendimų, man teko juos išnagrinėti, dėl diskriminavimo pagal amžių teikiant sveikatos profilaktikos paslaugas, kaip pavyzdžiui, ir taip pat ir pačias paslaugas. Vyresniems nei šiam 5 metų pacientams nėra skiriami reikiami be cementinio tvirtinimo endoprotezai, vyresniems nei 70 metų nėra nefinansuojama prostatos vėžio diagnostika, yra matoma diskriminacija
dėl pagalbinio apvaisinimo paslaugų ir diabeto gydymo priemonių kompensavimo. Kontrolieriaus išvadose nuolat kartuojama, kad turi būti taikomas individualus požiūris, o ne seniai nustatytos amžiaus ribos. Jūs pristatydamas biudžetą minėjot, kad yra labai daug sutaupimų iš prevencinių programų, pinigų sutaupimų. Tai gal metas pagaliau tą diskriminaciją dėl amžiaus ten, kur tai yra logiška ir prasminga, nutraukti. Ačiū. Taip, jūsų, ačiū už klausimą, jūs pabaigoje, na, ir pradėjot tą ir mano atsakymą, kad kai jau būna galimybė išteklių, kur būna priežastis tai, kad trūko išteklių, tai mes taip ir išsprendžiam, tačiau kai kurie dalykai tai yra ne šiaip diskriminacija, o tai yra medicinos mokslas, tai yra specialistai ir ne kiekvienai amžiaus grupiai, patikėkit, galima medicinoje daryti tai, ką norisi. Tai žiūrėkit, ten, kur iš tikrųjų yra, jeigu kaip sakot, nelogiška, o yra tik tai išteklių trūkumas, tai taip tie dalykai ir sprendžiami, būtent, kad jie yra skiriami, bet patikėkite, sumatęs, kad ir tokių tų raštų ir iš vaikų teisių, ir iš lygių galimybių, kai yra tiesiog žiūrima aklai, bet yra medicina kaip mokslas, nu, kai kurių dalykų negalim vadinti tiesiog diskriminacija, ten yra medicina. Ačiū. Klausia Kęstutis Vilkauskas. Ačiū, gerbiamas pirmininkė. Klausimas gerbiamai socialinės apsaugos ir darbo ministrei. Džiaugiuosi, kad ministrei sekasi gerai dirbti, vadovauti ministerijai. Ir linkėdamas, kad sektųsi dar geriau, turiu klausimą paprastą kasdienį. Dabar, kadangi vertinamas ir už kompensacijoms gauti ir turtas ir yra tokio atveju, kad net, sakykime, suskaičiuojamas koks senas automobilis, nes tai yra irgi turtas, senas automobiliukas arba močiutė sukaupusi savo sąskaitoj laidotuvėm kažkokią tai sumą, na ir jau paskui ta suma, ta prasme, jau viršyje tas jos turto paimas, ta prasme, ir negauna kompensacijos. Ar nemanote, kad kažkiek tai galima būtų koreguoti? Ačiū labai. Tikrai geras klausimas ir aš nepalaikau tokio principo, kurį taiko kai kurios savivaldybės. Negaliu pasakyti, ar visos savivaldybės tą daro, bet tos savivaldybės, kurios tarybų sprendimais yra numačiusios, kad jos vertina atskirai kiekvieną turto eilutę, ar tai būtų pinigai, ar tai būtų nekilnojamas turtas, o ne bendrą sumą. Tai, man atrodo, tikrai teisingiau žmonių atžvilgių būtų vertinti bendrą pajamų turto sumą, kurią viršijus tada jau kompensacijos galėtų svarstyti neskirti. Tai tikrai raginu ir patys turėsime dar vieną susitikimą su savivaldybių atstovais tam, kad vis tiek turime žiūrėti žmogaus intereso, bet tai yra tikrai savivaldybių tarybų sprendimai ir jie patys organizuojasi, kaip jie vertina. Man atrodo, kad teisingiau būtų vertinti bendrą sumą visų turimų žmogaus turto vienetų, o ne atskiras eilutės. Tai kalbėsime apie tai su savivaldybėm, bandysim atkreipti tai jų dėmesį. Klausia Robertas Šarknickas. Mano klausimas būtų švietimo ministrui. Dėl Alytaus kolegijos, kaip žinia, Alytaus kolegija ir Klaipėdos universitetas yra padavusi vyriausybę į teismą, kaip tik ir įvyko neseniai pirmas posėdis. Norėjau paklausti, kaip sekasi, einasi tie pirminiai finansiniai kolegijoms sujungti piniginiai reikalai iš RRF. Ačiū. Dėkui už klausimą. Kol kas nėra prasidėjęs jungimas nei vienos institucijos. Lėšos bus skiriamos tada, kai bus sujungtos. Tai yra realiems susijungimams po to, kai vyksta dokumentiškai susijungimai. Tai kol kas dar nėra nei viena kolegija prisijungus prie kitos aukštosios mokyklos, tad lėšos dar nėra ir paskirtos. Klausia Lukas Savickas. Ačiū labai, gerbiamas pirmininkaujantis, gerbiama premjerė. Norėčiau užduoti klausimą jums. Susijęs tikriausiai su pagrindiniu rudens sesijos darbu, tai be abejo valstybės biudžetu. Vienas iš punktų mūsų pasirašytame švietimo susitarime yra susijęs su ateities ekonomiką kuriančių nuostatą, susijusi su mokslo ir inovacijų finansavimu.
Ir mūsų susitarime yra labai konkretus įsipareigojimas, jis toks yra fiksuotas, tai yra 0,75% 24 metų BVP iki kitų metų pabaigos. Šiuo metu numatytame valstybės projekte finansavimo sudaro vos 0,43% BVP. Trūksta iš esmės papildomai 245 milijonų. Ar galime tikėtis, kad per antrąjį svarstymą mes galėsime jau matyti atnaujintą biudžeto projektą šią apimtim, kuris įgyvendina susitarimą? Ačiū. Ačiū už klausimą, laukiau šito klausimo, bet jūs labai gerai žinote turbūt, kodėl taip yra. Taip yra todėl, kad nuo 2021 metų, kada buvo sutarta dėl nacionalinio susitarimo, iki šios dienos yra atsitikę dveji metai, kai nominalus bendrasis vidaus produktas, jo augimas, nuo kurio yra skaičiuojamas procentas, augo dviženkliais procentais. Ir todėl net prie to procento, kurį jūs minite, finansavimas šitai sričiai per trejus metus, per šios vyriausybės kadenciją išaugo 117 procentų. Tai aš esu skaičiusi nacionalinio susitarimo priežiūros darbo grupės protokolus, kai šie klausimai buvo diskutuojami ir buvo labai aiškiai diskutuojamas klausimas, kokį biudžeto prieaugį sistema yra pajėgi, nu, žodis suvalgyti čia nelabai geras turbūt žodis, bet panaudoti taip, kad iš to gautųsi ne tik pinigų panaudojimas, bet taip pat ir efektas. Ir tuose protokoluose yra labai aiškiai užfiksuota. Ir šiaip organizacijų teorija tą patį sako, kad bet kokiai organizacijai didesnis negu 30 procentų finansavimo augimas yra problema. Todėl dėl to, kad šitie dveji metai buvo tokie išskirtiniai, taip šitaip bus, kaip jūs sakote, nes augimas yra pakankamai spartus ir sumos yra pakankamai ženklios, tačiau procento 24 metais mes neišlyginsim, bet tą procentą bus daug lengviau išlyginti per likusį laikotarpį, kadangi nominalus BVP turbūt auks 4-5 procentus, o finansavimas papildomas tepams jau vien 25 metais įvertinant, kiek auga mokslininkų ir dėstytojų darbo užmokestis, tikrai auks daug sparčiau negu nominalus BVP ir tas santykis pasitaisys labai greitai ir aš esu absoliučiai tikra, kad iki 30 metų 1% tikslas bus pasiektas. Klausia Gintautas Kindurys. Ačiū posėdžio pirmininkė, mano klausimas susisiekimo ministrui, aš kažkada panašiai klausiau. Kelių direkcijos duomenimis šiemet keliams, kurie yra įrašyti prevencijos priežiūros eilėse, tai yra tiems keliams, kurie santykinai yra neblogi, buvo skirta 29 milijonai eurų. Ir daugelis žmonių, įskaitant kelininkus, su kuriais aš bendrau, iš tiesų šiuo metu, na, tai pasakius, nelabai supranta, kodėl šiems ruožams skirtos lėšos, kai yra daug blogosnės kokybės kelių. Tai mano toks klausimas, ar imsitės iniciatyvos, kad ateinančiais metais nebūtų finansuojami darbai keliams, kurie įrašyti prevencinėse eilėse, o šios pinigus, šios lėšas skirtumėt kitiems labiau didesnį poreikį turintiems keliams? Tai gal mano atsakymas iš dviejų dalių taip, valdybai yra pavesta peržiūrėti visas prioritetinės eilės, kad tokių klausimų neliktų ir nekiltų. Antras dalykas, na, kitais metais atsižvelgiant į biudžetą ir prioritetinius projektus, apskritai tikėtina, prevencinės priežiūros darbų tikėtina kitais metais nebus tiesiog, nes bus nukreipiama į kapitalinius remontus, tiltų, viadukų ir taip toliau. Klausia Vilija Targamazė. Ačiū, aš noriu švietimo mokslo ir sporto ministro paklausti, atkreipti gal dėmesį dėl švietimo pagalbos specialistų aprašų. Didėja labai normatyvai ir 16,2 minutės logopedo skirta vaikui, tai yra neįmanoma. Tai reikėtų šitą dalyką pažiūrėti, jo labiau, kad dabar žiūrėkim 14P3187 įstatymų bus lyginamos jų valandos su mokytojo valandom. Tai reiškia, nuo 32 iki 36 logopedai išeis į privatų sektorių nepaprastai trūksta. Ir kitas klausimas yra, jeigu viceministras Vytautas Šilinskas sako, kad finansų ministerijos pasitikė prognozėm, jūs vakar teigėt, kad valstybės duomenų agentūros, tai galų gale pasakykit, susitarkit jūs vyriausybei, kuo remtis?
Ačiū. Ačiū. Pasidomėsim dėl pagalbos specialistų iškelto jūsų klausimo. Matyt, netaip supratote, vakar sakiau, kad valstybės duomenų agentūros yra naudojami faktiniai duomenys, tai yra statistika, tačiau prognozės nėra faktiniai duomenys ir statistika, tai yra prognozės, ir prognozės yra naudojamos finansų ministerijos, visa vyriausybė planuodama biudžetą naudoja finansų ministerijos prognozės, tą darome ir mes. Klausia Rimantė Šalaševičiūtė. Ačiū pirmininkė, norėjau klausyti vidaus reikalų ministrės Bilotaitės, bet jos nėra, o kadangi premjerė pas mus visada viską žino, tai adresuosiu klausimą jai. Šiuo metu pradėta vykdyti ir bus vykdoma policijos reforma. Tačiau, kai praktika rodo, tos reformos, kurios jau įvyko ir kur nebuvo tinkamai parengtų, kvalifikuotų darbuotojų, jos tikrai rezultatai yra nekokie. Kaip žinia, gal ta reforma ir teisingai viskas sustyguota, bet trūksta policijos darbuotojų ir trūksta labai daug procentais, mes tuos skaičius girdėjome. Problema yra ta, kad dideli darbo krūviai, maži atlyginimai ir socialinės garantijos, pagrindinės problemos. Šiuo metu turi būti svarstumas ir, kaip žinau, šiandien liktai darbo tvarkiai buvo, bet išimtas vidaus tarnybos statutas, kuris labai apriboja, aš tuoj baigu jau, labai apriboja socialinės garantijas ir dėl to išėjimas iš darbo policijos pareigūnų bus dar didesnis, tokias yra prognozės. Ką planuojate daryti ir kaip spręsti šią problemą? Ačiū už klausimą. Na, vat, jūs teigiate, kad vidaus statuto pataisos labai apriboja socialinės garantijas, o aš teigiu visiškai priešingai, kad vidaus tarnybos statutas numato visų pirma ženkliai geresnės darbo sąlygas pareigūnams, kuriems dabar yra mokamas mažiausias darbo užmokestis, mažina atlyginimų skirtumus ir tas persidengiančias šakutes, numato platesnės galimybės taikyti įvairias kitas motivacijos priemonės ir man atrodo visiškai kitaip tas pats įstatymas, apie kurį jūs kalbat. Tai todėl kol kas įstatymo pateikimas ir yra atidėtas, kad tikrai ministrė galėtų mielai ateiti ir jūsų frakciją ir pristatyti tuos pakeitimus, nes galbūt jūs tų pakeitimų negirdėjote, nors tų pristatymų buvo labai daug. Taip pat vyriausybės programoje yra numatytas pateikti pasiūlymas dėl valstybinių pensijų, kurios yra mokamos pareigūnų, kurios numatytų palankesnę valstybinių pensijų sistemą ir jos įsigaliojimą per pereinamąjį laikotarpį, tai na, jūs teigiat, bet savo teiginių konkrečiomis nuostatomis nepagrindžiat, tai man atrodo, kad geriausia būtų diskutuoti dėl konkretaus įstatymo projekto, konkrečių nuostatų ir ką jūs juose matote, nes iš bendrai apibūdinant įstatymo projektą, mano apibūdinimas būtų visiškai priešingas. Ir kaip jūs puikiai žinote, ateinantiem metam, turbūt, kad tas buvo pristatyta ir biudžeto pristatymo metu, ateinantiem metam, tarkim, kokiai nors kalėjimų sistemai, Teisingumo ministerijos pavaldžiai sistemai, vien tam, kad įgyvendinti tą statutą, tą blogą statutą, apie kurį jūs kalbat, yra numatyta 20% daugiau asignavimų darbo užmokesčių, negu yra šiuo metu. Policijai šiek tiek mažiau statutui, tačiau taip pat yra numatytos papildomos lėšos, kurios jau galėtų būti vadovų naudojamos motivacijai per kolektyvinę sutartis. Man atrodo, visas socialinis dialogas Lietuvoje turi tokią problemą, kad profesinės sąjungos užuot diskutavusios dėl kolektyvinės sutarties su savo institucijų vadovais, nori derėtis dėl kolektyvinės sutarties su vyriausybe ir su Seimu. Bet darbdavys tai yra pirmiausia institucija ir institucijos vadovas, kuris turi užtikrinti ir taip pat turi stengtis ir turėti interesą užtikrinti savo darbuotojams geras darbo sąlygas. Klausia Kęstutis Mažeika. Ačiū posėdžio pirmininkė, tai premjerė klausimas jums, nes jūs šioje vyriausybėje geriausiai išmanot apie žemės ūkį, bet to jums geri žmonės, kaip sakėt, patarė, tai noriu paklausti apie grūdų tranzitą, apie koridorių, kurį čia labai, apie kurį daug kalbėta. Ir iki šiol įvažiavę į Lietuvą apie 500 000 tonų grūdų, bet neišvažiavę nei trupučio iš trečiųjų šalių. Tai pagal siūlomą modelį veterinarijos tarnyba turės imti mėginius ir tirti grūdus, bet gal galit pasakyti, kaip atrodys pati schema
judėjimo nuo Lenkijos sienos iki laivų Klaipėdoje, kas užtikrins kontrolę judėjimo, rinkos apsaugą, kad na, su tais grūdais neatsitiktų taip, kaip iki šiol. Ačiū. Na, matau, tokius dalykus užtikrina tranzito procedūros ir šiaip čia yra ne žemės ūkio klausimas, sakyčiau, o transporto klausimas, tai aš paprašyčiau ministrų abiejų pakomentuoti. Pirmiausia, tai skaičiai iš lubų, iš kur tas pusės milijono grūdų nebuvo tokių skaičių. Iš trečiųjų tai ne Ukraina, tai prašom nemaišyti, tokių skaičių nėra. Sąstatas šiais metais nei vienas traukinių nepravažiavo, važiuoja tikrai mažais kiekiais. Buvo susitikęs su Ukrainos ministru sekmadienį vakare ir kalbėjomės, tai jie deda visas pastangas ir visas dėmesys yra Juodosios jūros per Dunojaus upę. Mūsų šituose europiniuose koridoriuose prioriteto aukšto nėra. Tai mūsų kontrolė, turim mintyje kokybės kontrolę, tas, kas ir priklauso, ar kas yra susitarime, daro maisto ir veterinarijos tarnyba, jeigu tai yra pašarams ir žmonėms skirti grūdai ir lieka vidaus rinkoje. Tai tranzitas kol kas, mano duomenys nevyksta, bet gal žino ministras daugiau. Taip. Ir paskutinysis klausęs, tas įstumėnas. Ačiū. Kreipiuosi į ministrą Simoną Kairį. Gerbiamas ministrė, šmėkštelėjo tokia viltinga žinia, kad kitų metų biudžete bus numatyta šiek tiek lėšų išėvijos paveldiniams objektams tvarkyti. Jūs vakar komitete žadėjot šiandien man atsakyti šio posėdžio metu. Tai ar pasitikrinote, ar galima tikėtis tokiems objektams, kaip Klivlendo, ten tautų sodai ir panašus dalykai. Ir antras konkretus buvo ministras pirmininkės patarėjas Darius Žeruolis, tokį viltingą pažadą buvo davęs Čikagos lituanistikos tyrimų centrui, kad šiek tiek skirs valstybė Lietuvos lėšų dokumentų skaitmeninimui. Tai ar šiandien galėčiau išgirsti viltingą atsakymą? Tai tikėtis visada verta ir reikalinga, o kalbant apie šiek tiek konkrečiau, tai taip mano žiniomis archyvai bendradarbiauja su užsienio šalyse esančiomis na, tokiomis institucijomis, įsteigomis, apie kurias jūs minėjot, irgi teikia visokią periopę pagalbą, padeda ir panašiai, kai kur tam tikrų problemų įsigyjant, tarkim, kažkokį turtą, kad na, tas skaitmenizavimas, pavyzdžiui, vyktų greičiau ir sparčiau, tai čia yra truputėlį kita problematikos dalis. Na, o kalbant apie patį paveldą užsienio šalyse, na, dėja šita tema buvo Lietuvoje gerokai primiršta ir dabar yra irgi būriama ir tokia na, tarp institucinė komisija, grupė, kur irgi pirmiausia turėtų išanalizuoti, inventorizuoti, kokią mes na, iš vis situaciją turim, kitos šalis jau senai tos dalykus yra padariusios, tai aš vertinčiau gal ir na, apibrėžčiau tai kaip proceso tikrai labai reikšmingo ir įdomaus pradžią šiuo metu. Dėkui. Paskutiniojo klausinčio nėra Jono Jaručio, tai baigiame vyriausybės valandą. Ačiū vyriausybės nariam. Dabar nebuvo balsavimo, replikos irgi nėra. Dabar yra Seimo narių pareiškimai. Pirmasis kalbės Artūras Skardžius, prašau. Vis replikos nėra, balsavimo neįvyko. Prašau kalbėti, nori žmogus, gali užsirašyti. Kiek čia man skiriat laiko? Vieną minutę? Ne, visas penkias. Kažkodėl pas mane vieną rodom. Tai gerbiami Seimo nariai, turbūt niekam nepaslaptis, kad energetinis skurdas turbūt yra, kaip Eurostato duomenimis, Lietuvoje vienas iš didžiausių. Tačiau energetikos sektorius yra monopolizuotas. Mes ką tik susipažinome su valstybės kontrolės ataskaita ir matome, kad 18-21 metais elektros tinklų operatorius ESO nugvelbė nuo mūsų elektros vartotojų nei daug, nei mažai 160 milijonų, kuriuos turėjo investuoti į seniai pasenusius, nusidėvėjusius elektros tinklus.
Elektros energetikos perdavimo operatorius Litgridas pernai pagautas už rankos, kad nesidalina perkrovos pajamomis, tai yra pajamomis gaunomis tiesiog iš oro. Tai, kad skirtumas tarp Švedijos pigių kainų ir Lietuvos yra didžiulis, tą skirtumą dalinasi abiejų tinklų operatoriai. Tiek Švedijos, tiek Lietuvos Litgridas. Gražino 140 milijonų, tai buvo už praeitus metus. O už šiuos metus kainų skirtumas taip pat didžiulis, jokių kalbų negirdime ir nematome tai, kad Litgridas gražintų. Priešingai, jisai didina, du kartus didina perdavimo dedamoje elektros kainoje vartotojams. Daugiau negu du kartus. Gyvename paradoksų šalyje. Energetikos vadovai, formuotojai dabartinės valdančios daugumos įžūliai meluoja. Tačiau per energetinės kainas pelnosi privatus juridiniai asmenys. Na štai, dujų sektorius. Audito komitete nagrinėjome Ignitis metų veiklos rezultatus. Pasirodo, UAB Ignitis, tas, kuris perka dujas, vienintelis tiekėjas Lietuvos žmonėms, sugalvojo užsisakyti dujų už itin didelę kainą – 125 eurai už megavatvalandę. Arba, na, euras 30 už vieną kubinį metrą. Kai dujų kaina šiais metais biržoje birželio mėnesį buvo tik tais 23 centai, tai eurų pigiau. Sunaudoja vartotojai apie 300 milijonų kubinių metrų. Visi Europoje saugyklas pildosi pirkdami vasarą, o naudoja žiemą. Galima puikiai buvo nupirkti dujas antram pusmečiui, šiuo metu, kitų metų pirmam pusmečiui, po 23 centus ar po 25 centus su pridėtinėmis išlaidomis infrastruktūros pavajamais būtume mokėję po 45-50 centų. Tačiau mokėsime antrą pusmetį po 87 centus, iš kurių 60 ir plus dar 63 centus kompensuos iš mūsų tų pačių pinigų per biudžetą valstybė. Tai pirmam pusmečiui buvo išleista 90 milijonų kompensacijom susišlavė UAB Ignitis tiekimo kainos dalies kompensavimui. Antram pusmečiui reikės 54. Viso 144 milijonai tiekimo kainos dalies kompensavimui. Kodėl nekompensuoja iš savo pelno? Klausimas atviras. Tiek gerbiama ministrui energetikos, tiek visai valdančiai daugumai. Kodėl leidžiama manipuliuoti ir plėšikauti? Na ir patys vartotojai užuot mokėję po 50 ar 45 centus, turės mokėti po 87 centus. Paprasta aritmetika. Todėl aš manau, kad tokia situacija yra tikrai nepatenkinama. Energetikos politikos formuotojai neturėtų rodyti vienas kitam į pirštų tiek finansų ministerija, kuri yra monopolininko Igničio akcijų valdytoje, tiek energetikos ministerija, kurie taip pat valdo perdavimo tinklų operatorių Litgridą. Tai prašau imtis veiksmų ir vykdyti savo pareigas, kad nebūtų plėšikaujama mūsų energetijos vartotojų sąskaita. Kviečiu kalbėti Mindaugą Puidoką. Šiandien šalia mūsų Seimo yra susirinkę Lietuvos piliečiai, žmonės, kurie protestuoja prieš galimą nekilnojamo turto mokesčio įvedimą. Žmonės klausia, kur daugiau Seimo narių, kodėl vos keletas išėjo su jais pasikalbėti, pabendrauti, paaiškinti, kuo siekiama tokiais neteisingais mokesčiais. Kai lietuvių tauta
Visi žmonės, kurie gyvena šioje šalyje, yra tikrai skaudžiai nukentėję per tarpukarį, kai buvo nacionalizuotas žmonių turtas ir jie mena, kaip yra sunku tą nekilnojamą turtą savo sunkių triūsų ir darbų uždirbti. Ir šiandien yra atsitikusi tokia situacija, kai valdantieji, liberal konservatoriai, vedini savo vedlių, nori įvesti neteisingą mokestį, nepaaiškindami žmonėms, kodėl jis yra reikalingas, kai Europos komisija to iš Lietuvos visiškai nereikalauja ir mūsų kaimininės šalis, tokios kaip Lenkija, Latvija, Estija, nieko tą linkmę nedaro. Už nekilnojamą turtą galiausiai mūsų žmonės šiandieną Lietuvoje jau moka, mes mokame už savo žemę. Ar to negana? Kodėl reikia pasaulinės krizės ir karų sumaišties sąlygomis mūsų žmonės skandinti, kelti jiems pajamų mokestį ir įvedinėti visuotinį nekilnojamo turto mokestį? Kodėl žmonėms meluoti, kad tas mokestis yra būtinas mūsų šaliai ir jos ekonomikai? Kodėl žmonėms meluoti, kad 4% tarifas yra tenai tam, kad jis nebūtų naudojamas? Tai jeigu jisai nebus naudojamas, kam tada tą 4% tarifą įdėti kaip viršutinę šio nekilnojamo turto mokesčio kartelę? Kodėl yra taip elgiamasi ir kodėl tikrai yra negirdima ne tik paprastas pilietis, bet ir skirtingų sričių dirbantieji? Kodėl mes gyvename valstybėje, kur vaikai turi mokytis be vadovėlių? Kodėl mes gyvename toje valstybėje, kur mokykloms išskiriama įvairioms priemonėms 2 ar 3 kartus mažiau pinigų, negu turėtų būti išskiriama? Kodėl sveikatos apsaugos sistema yra tiesiog betodairiškai griaunama ir regionuose toj neliks vietų, kur žmonės galėtų gauti tinkamas sveikatos apsaugos paslaugas? Kodėl gimdyvės turi vykti 10 kilometrų, kad galėtų pagimdyti savo vaikelį? Ar tokia valstybė turi būti kuriama? Ar visuotinio būtent nestabilumo ir globalios krizės sąlygomis vyriausybė taip turėtų elgtis su savo piliečiais? Kodėl bijoma kalbėti su žmonėmis? Kodėl ignoruojama, kad žmonės mato tas problemas? Kodėl nesiekiama jiems aiškinti ir spręsti šitų problemų? Ir kam yra naudinga, kad mūsų visuomenė yra aktyviai skaldoma? Kodėl žmonės yra priešinami vieni su kitais? Visi tie dalykai krenta ant dabartinės Šimonytės vyriausybės. Mūsų užsienio reikalų ministras Gabrielius Landsbergis skatina karus. Karus su Kinija, politinis ir ekonominis karas, su kuria Lietuva yra žalingas. Ir jau nagrinėja tarptautiniai žiniasklaidos šaltiniai, kad Lietuva yra išskirtinė valstybė, kuri pasirinko tokį užsienio politikos kelią. Nei viena valstybė Europos Sąjungoje ir Europoje tokio kelio nepasirinko kaip Lietuva. Bet ar tai rūpi mūsų užsienio politikos formuotojams? Ar tai rūpi Gabrieliui Landsbergiui? Ne, jisai tuo nesirūpina ir nors Lietuva, kaip ir Jungtinės Amerikos valstijos, laikosi vienos Kinijos politikos ir Taivanį oficialiai pripažįsta Taivano valstybę kaip sudėtinę Kinijos Liaudės Respublikos dalį. Ar jis inicijavo, kad atšaukti tarptautinius susitarimus, kuriais Lietuva tą pripažįsta? Kodėl Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen vyksta į Taivaną tam, kad dar gilinti politinį ir ekonominį karą tarp Lietuvos ir Kinijos? Ar gali tokia maža valstybė, neturinti resursų kaip Lietuva, kabutėse pastatyti į vietą Kiniją ir rodyti pavyzdį, kaip kovoti su Kinija? Na, atvirai tiek Lietuvoje, tiek užsienyje visi ekspertai iš tokio požiūrio ir iš tokio elgesio mūsų vyriausybės tiek valstybės vidaus politikoje, tiek užsienio politikoje juokiasi ir nesupranta, kas vyksta. Koks tikslas yra kenkti savo šaliai, prarasti 250 milijardų eksporto ir daugybę galimybių, kad mūsų šalis ir šalies gyventojai galėtų gyventi kitaip. Tokiu būdu mes baigiame spalio 26-osios rytinį Seimo posėdį.